Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. VS-sport.lt. Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių.
Sveiki dar sykį Delfi TV internetinių transliacijų gerbėjai, mes ir toliau tęsime transliacijų seriją iš Vilniaus. Priminsiu, jūs stebėjote šiandien jau Europos stalo teniso moterų komandinio čempionato atrankos G grupės varžybas. Atėjo metas stebėti ir vyrų dvikovą tose pačiose varžybose F grupėje. Ir šiandien matysime Lietuvos ir Portugalijos stalo tenisininkų dvikovą. Ir aš norėčiau pristatyti mano kolegą komentatoriaus kėdėje Lietuvos stalo teniso asociacijos prezidentą Rimgaudą Balaišą. Labas vakaras. Labas vakaras, sveiki. Na, prieš šią dvikovą buvo kalbėta, kad Portugalai į Vilnių atvažiuos antrąją sudėtimi, tačiau matome šiokių tokių pakitimų ir atrodo, ta sudėtis net ne antroji, o net viena koja ir trečioji. Na taip, tai tas žmogus, kuris, kaip aš sakau, pas juos yra pirmi trys muškietininkai, tai yra Freitas, Apolonė ir Monteiro, kurie yra, viską pasako jų reitingai, 12, 22, 33, tai Europos elitas, jie ir iškovojo 14 metais Europos čempionų titulą. Sekantis, tai yra Geraldo Jao, kuris 60-as, bet dėja, net mums ir nepranešė paraiško, aš tik dabar įsiaiškinau, kad ir jis neatvyko, nes paklausiau trenerio, sako, kad su ranka pas jį problema. Ir paskutinę minutę, nors jau vieną keitimą jie darė prieš vieną dieną, irgi tai turėjo Andrė Silva patyrę žaidėjas jų atvykti, bet irgi jis buvo pakeistas į Diogo Pinho. Na, o dabar, reiškiasi, ir tą žaidėją pakeitė, reiškiasi, dar vienas Karvacho Diogo. Taigi turėsime tris Diogo. Portugalijos rinktinėje. Tris Diogo, jie man nelabai žinom ir matyti, nes tai yra pakankamai jauni sportininkai. Pagrindė Europoje, pasaulyje dalyvauja jų elitas. Na, šis sportininkas, kur mes matom dabar pirmąjį mačą, kur Medardas dabar žais, šiandien Diogo. Tai jisai yra 20 metų ir matyt šitoj kompanijoje jisai yra stipriausias. Taip, šis sportininkas pasaulio reitinge užima 238 vietą, pasaulio jaunimo iki 21 metų reitinge jis yra 69. Ir na, pirma mačia, kur mūsų vyrai nusileido 0-3, tai būtent jis irgi taip pat žaidė ir man berods Mikutis Tomas su juo žaidė, 1-3 pralaimėjo. Tai beje, kol kas yra vienintelis laimėtas lietuvių setas taip, atrankoje taip, kitų taip. Metų stalo teniso Europos čempionato komandinės varžybas. Na, tikėsimės, kad Vilniuje lietuviai parodys, ką gali, visgi ne pačios stipriausios sudėties atvyko į sostinę Portugalai. Galima tikėtis vieno kito laimėto seto, galbūt net ir pergalės dvikovose. Na, nu aš norėčiau, kad viena pergalė būtų. Taip prognozuočiau, kad viena turėtų būti pergalė. Viena turėtų būti, o na, bus matyti po pirmo mačo. Kaip seksis Medardui, čia skaitysim su stipriausiu dabar žaidžia. Nes Medardas ant antro numerio yra komandoje pastatytas, Mikutis ant pirmo, tai čia jie pastatė irgi būtent jį pirmojo numeriu, kaip mes ir sakome. Beje, Medardui 16 metų, 522 vieta pasaulinėme reitinge ir taip. Medardo taškas. Jauniausias mūsų rinktinės žaidėjas. Pat klasifikuotas 18-mečių reitinge 118 vieta. Ir dar vienas taškas. Na, kaip sakiau, jau praeitą kartą čia ne vien tik reitingai žaidžia ir dabar Medardas tobulėja, tikrai tobulėja ir tas jo reitingas, jis mažai žaidė reitinginių varžybų, turėjo traumų šį sezoną, bet visumojas tikrai neblogai dabar atrodė, kaip matėm ir su Ukraina. Ką tik tais vakar grįžo vėl iš Vokietijos, kur žaidė trečioji Bundeslygoje komandoje du sutikimus šeštadienį ir sekmadienį. Ir tenai, pavyzdžiui, mačia reiškiasi su vokiečių stipria komanda pakankamai. Ten žaidžia 4 žaidėjai už komandą, 2 viršui, 2 apačioj. Įveikė vyresnį Vokietijos rinktinės narį ir gana užtikrintai 3-0. Taip, kad, man atrodo, jis yra neblogoj formoje, galėtų tikrai pakovoti. O rezultatas kol kas yra lygus 3-3. Pirmajame sete Medardas nenusileidžia savo kolegai iš Portugalijos, Diogo Čenui. Beje, lietuviai kol kas be pergalių žygiuoja F grupėje, pralaimėta Portugalijai rugsėjo 27 dieną sausų rezultatų 0-3, taip pat ir ukrainiečiams 0-3 lapkričio 22 dieną. Na, Medardas Portugalam dar nematytas, sakytkas, irgi taip pat naujas, kaip sakoma, ir tikrai manyčiau, kad, na,
bent po pirmųjų tų taškų tikrai Medardas gali bandyti kovoti su jų netgi pirmojų numeriu šią dieną. Diego Čeno padavimas. Kamoliuką kliuto. Fuksiukas, kaip sako stalo tenisininkai. Ir taškas Portugalui 5-4, beveik įpusėjus pirmajam setui. Dar vienas taškas svečių atstovui. Na, matosi, Portugalas, kuris yra kinas, reiškia, na, staigus, kaip ir įprasta, greitas. Ir Medardui reikia nenusileisti. Ir nedaryti tokių klaidų. Na, klaidų taip, be abejo, priimant padavimą. Varžovas didino atotrukį. Medardo padavimas. Ir nepaleisti varžovo, nepaleisti, nes būtent. Na, kol kas kairinius veikia Medardo. Tiesia linija du kartus, du taškai iš viso be atsako. Pas Medardą stipriojo pusėje būtent bekhendas kairė. Ir šiaip visi sportininkai žaidėjai stengiasi, na, iš pradžių žaisti į kairę. Nes pas visus tai yra silpnoji pusė. Tai pas daugelį žaidėjų, jeigu ir lauko tenise žiūrėsim, bet kur kairėje yra visada silpnesnė. Pas Medardą atvirkščiai. Ir kol jie įsiaiškina pradžioj, matom iš karto pirmą iš kairės, galingas iš karto iš dešinės ir turi problemų. Na, Medardas užčiapė savo stiprią pusę, kurią gali išnaudoti šioje dvikovoje. Tikėsimės, na, tai pasireikš ir labai vaisingais rezultatais. Ai. Kabino tenkliuką, bet per toli truputį. Labai svarbus taškas ir, na, matėm, žaidė būtent į dešinę Medardui trumpai. Jie vis pradeda suprast, kur Medardo stiprusis ginklas ir kur reikia žaist. Treneris taip pat jam patars. Aha. Taip. Klaida. Portugalo. 7-8. Lygų. Kol kas žaidimas apylingis. Ir Medardo padavimai. Ir dar kartelį. 8-8. Rizikavo iš kairės užėdamas iš bekento, norėjo įsikelti. Taip, iš trumpo kamulio patogiau visada iš bekento įsikelti, nes judesys yra iš dešinės, yra ilgesnis truputį. Bet nesėkmingai. 8-8. Na, viskas klostosi kol kas neblogai. Oi, rizikavo Medardas. Per daug stipriai. Rizika nepasiteisina šiuo atveju. Reikėjo sužaisti užtikrintai tą. Pakankamai ilgas padavimas buvo. Jis norėjo iš karto mirtinai. Maksimaliai ambicingas Medardas. Na taip, 16 metų. O. Taip. Nervai. Pas pirmą numerį Portugalijos. Galvoja, kas čia du vaikinas nematytas. Klysta ir... Jo, nematytas ir dar neblogai žaidžia. Netikėsimės, Medardas ir toliau išnaudo savo netikėtumų faktorius ir... Nu, dabar jo padavimai, būtent. Dabar šansas setą paimt. Šia tau. Puikiai. Bekentas. Netremamas bekentas šitas. 29. Ir štai taip. Nu, bent bekentu, manyčiau, bus patenkintas ir mūsų svečias iš Kinijos. Medardo. Ai. Diego Čeno triumfas. Nedaug trūko, nedaug. Medardas sustojo po pirmų dviejų topspinų. Galvojo, kad gal ir užteks jų, bet gražino, turėjo tokį šansą. Taip, taškas skyrė Medardą nuo laimėto seto. Šiandien tai būtų pirmasis lietuvių rinktinių laimėtas setas. Merginos moterys nelaimėjo ne vieno.
Aha, pasigavo į dešinę medardą vėl. O dabar Diogo Čeno padavimai ir dabar Portugalas. Ne, dabar turėtų būti medardo padavimas. Nes po vieną dabar taip, keičiasi padavimą. Taigi šansas išlyginti rezultatą. Yra, bet reikia labai ruoštis. Ruoštis, nes gausi dešinę. Gerai. Gerai. Apgavo medardą su padavimu, ilgą padavė vietoj trumpo. Ir laiku. Įvarytas į kovą toliau nuo stalo, Portugalas nebeištraukė dar vieno ilgo kamulio. Lygų 11-11. Čia nuo padavimas. O, super. Super iš dešinės. Beveik nežiūrėdamas į kamuolį medardą sužaidė, nes nebuvo laiko, kada žiūrėti. Nuojauta suveikė šiuo atveju. Jo, ir... nu čia intuityviai, kai tokie greičiai, čia galvoti nėra kada. Tu turi jaust, kur eina kamuolys, nes stipriausias smūgiai siekia stalo tenis iki 200 km per valandą. O stovint prie stalo, arti taip, reaguoti praktiškai neįmanoma. Tu turi, kaip sakant, jau orientuotis. Na ir kaip matom, treneris, kaip matome, taip pat yra kinas pas Portugalus. Ir pirmam sete ima jau minutę, nes viena minutė ant viso mačo tik tai yra. Taip. Ir treneris jaudžiamas, kad tas setas gali būti atseit lemtingas ar panašiai, nori būtinai ištraukti šitą setą. Suprantama svarba ir Raimundas Jackevičius. Dar... Taip pat dar galėjo patarti medardui ir dabar medardui reikia sužaisti, aš manau, ant stalo, sužaisti ant stalo. Nu, bet jisai bandys rizikuoti, manau. Jo padavimas, visi medardo šansai. Medardo padavimas, taip. Viskas vėl mūsų stalo tenisininko rankose, kaip ir buvo prieš kurį laiką. Ajajai, ilgas taškas. Nu, norėjo jau būt pataikę šitą iš kairės, iš taip toli, čia jau būtų fantastika. Taigi dar sėki nepavyks iškovoti lemiamo taško medardui Stankevičiui, nors proga buvo, žinoma, proga buvo jam buvo, padavimas. Nes padavimas buvo. O dabar Diogo Čenas gali vėl persverti rezultatą savo naudai. Super. Paimtas varžovo padavimas. Galima ir paploti. Labai gerai iš dešinės sulošė antrą kamuolį, ypač galingai, greitai. Kągi, ir medardas, sakykime, trečiuoju kartu žaidžia dėl pergalės. Jau setbolo trečią kartą berods taip. Turi savo. Na, gal trečias kartas nemeluos? Nauja serva. Ai. Niekaip nepavyksta pralaužti to lemiamo taško medardui Stankevičiui. Be reikalo pakeitė padavimą. Ir lengvai užsikėlė ir medardas iš kairės jau tą kamaliuką nebe sugraibė. Na, kol kas, kaip ten bebūtų atkakliausia dvikova matyta šiandien. Diogo Čenas taip pat. Turėjo 11 metrų baudinį, bet nepramušė. Neišnaudota situacija. Kągi, medardas ketvirtasis kartas. Nu va, vėl grįž prie seno padavimo mato. O, ir viskas. Ir padavimas išsprendė visą reikalą. Bravo, medardas Stankevičius tampa pirmuoju Lietuvos stalo tenisininku, kuris šiandieną iškovoja pergalę viename ar kitame sete. Priminsiu, moterims to padaryti nepavyko. Na ir jau pirmajame sete vyrų rinktinių varžybose medardas Stankevičius iškovoja pergalę po atkaklios ir puikios kovos 15-13. Mes keliaujame į trumpą reklaminę pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Mes grįžtame į Vilnių, kur stebime Portugalijos ir Lietuvos rinktinių stalo tenisininkų dvikovą. Na, Rimgautai, labai trumpai apie tą pirmąjį setą, kurį medardas Stankevičius laimėjo 15-13. Kas čia suveikė? Ar varžovas nesitikėjo tokio
pasirodymo išėjau nuo savo varžovų? Ne, be abejo. Ne, kaip sakiau, nematytas pirmą mačią. Iš karto nepažįstamas. Ir pasirodė galingas. Medardas žaidžia iš tikrųjų dabar pakankamai galingai. Nesakau, jis tobulėjo. Tai, pavyzdžiui, kas buvo prieš pusę metų ir dabar pasi, kaip sakoma, eina kol kas į viršų. Kreivė tik kyla. Kreivė kyla ir iš tikrųjų, kaip ir matėm su Ukraina, Medardas irgi 2-1 netgi pirmavo, ten buvo 109 raketė Ukrainos. Taip, kad pirmas setas buvo staigmena. Priešininkas pirmiausiai, absoliučiai nematytas, bet viską lėmė žaidimas. Tikrai Medardas iš savo stipriosios pusės, iš bekanto, bent 3-4 kartus sušaudė jėtysią liniją, neatsakoma ir panašiai. Taip, kad jisai prisibijo dabar, bandys keisti taktiką, treneris, manau, viską jam pasakė. Ir kol kas Portugalas 3-1 pirmauja antrajame sete. Bandys daugiau žaisti pilvas dešinė, kairės vengant. Ir čia Medardui reikia dabar, reiškiasi, pabandyti. O, gerai, super. Čia super. Kas čia buvo? Ką pametė? Medardas nuspyrė kamuoliuką kažkur į tribūnas. Nesupratau, kas čia atsitiko. Į kamuolį mes jau nebežiūrėjom po pergalingo taško. Na, reikia pasiaiškinti, reikia visų pirma atrasti kitą kamuoliuką. Kamuoliukas išnyko. Magiškas triukas ir kamuoliukas išnyko. Taip, Medardas pasirūpino ir magiją. Ir niekas nežino, kur svarbiausia. Nu, jis turi nukrist ant grindų kažkur. Tiesiog Medardas kažkur va ten nuspyrė. Ai, į tą tuščią kampą. Na, čia toks triukas būna, kada tu daug pralaimi ir tau reikia laiko atsigaut, tada tu kamuolį tu varai kažkur tai. Na, čia tavo dabar truputį panikoj pirmas numeris jų, šiek tiek. Nesupranta, kaip čia žaisti ir į kur. Atrodo, Medardas netoks ir perkandamas rieštas Diego Čenui. Jo, nes galingai ir iš dešinės sulošė Medardas. Tikrai taškus taip, kad nu, bandys greičiau žaisti, matyt. Portugalijos sportininkas. Ojojojojojojojoj. Nepavyko pataikyti tiesiog kamuoliuką. Sudėtingas pjautas padavimas. Medardas turėjo jį trumpinti, o jisai bandė užsikelti pjautą. O, super. Super. Sugrįžo atgal kamuoliukas. Nu, negražu juoktis fuksiukas. Bet, ką padarysi, tai aškas yra gražus tarpės. Buvo fuksiukas, gražus. O. Na, kol kas Medardas laikos ir net pirmauja. Iniciatyva jam priklauso taip, antrojo seto viduryje. Kol kas nepaleidžia, viskas gražu. Ne, jau kamuolys nusileido. Jau nusileido, reikėjo ne taip stipriai, bet ant stalo padaryti. Kągi, lygus rezultatas, tęsiasi kova. O, super. Super tiesia linija iš dešinės. Na, čia kažkas naujo pas Medardą jau. Ir man dar nematytų. Rodo savo pilnesnį judesių arsenalą. Jo. Irgi nemačiau jau. Vat, mačiau su Portugalais, šitą su Ukraina. O, kadangi jis vis tai Švedijoje, tai Vokietijoje stovyklauja ir žaidžia, tai viskas tas duoda naudos. Ir tikrai namie dabar būna labai mažai. Nes namie jau sudėtinga ką Kaune ir veikti. Į platesnius vandenis išvykęs Medardas. Nu jau išsiuntėm jį. Išsiuntėm truputį plačiau. Ir kol kas pasiteisina. Ir atrodo taip, rezultatai matosi, nors reitingė ir ties Medardo Stankevičiaus pavardė. Dvigubinis. Bet žaidimas lygus. Kaip ir minėjote, Rimgaudai, tas reitingas ne viską pasako. Ypatingai apie Medardą Stankevičių. Jo, ypatingai. Kitur pasako, moteris, kaip matėm, žaidė, be abejo, reitingas. Tam buvo tikrai ryškių skirtumai. Ir viskas atsispindėjo į kovoje, o čia? Atrodo, 300 vietų skiria sportininkus, tačiau tas skirtumas tik popieriuje.
Vėl puikiai iš dešinės pagauna. Puikiai, puikiai. Į kairę bekhendą kinietis vykdo trenerio nurodymus neduoti, manau. Bet ir iš dešinės taip pat puikiai kol kas Medardas sužaidė be klaidų. Iš padavimo galingas. Bravo, bravo. Jo. Kaip gražino kamuliuką Medardas, sako pasimk ir duok man tašką. 9-7. Kągi, tikėkimės, Medardas sėkmingai pabaigs ir antrąjį setą. Ai, jiems padavimai savo negalima dabar. Reikia taško, reikia taško. Na, būtų gerai pasimti antrąjį padavimą ir tuomet... Nu jo, 10-8. Reikia, kad būtų, o ne 9-9 ir jo padavimai. Skirtumas didžiulis iš akivaizdų. Gerai, puiku. 10-8. Galingas sukimas pas Medardą dabar ir iš dešinės, ir iš kairės. Ir Portugalas tikrai kol kas sunkiai randa vaistų, sunkiai randa. Tai bando narplioti, bet nepavyksta. Atviram žaidime jis nieko padaryti negali. Na, ieško iš trumpo greičiausių žaist, apgaut kaip nors ir panašiai. Dar vienas taškas skiria Medardą nuo dar vienos pergalės sete. Oi, savo ginklą nepaleido. Bekhendą, tik reikėjo tiesią liniją ir būtų viskas. Kągi, Portugalas turi šansą. Dar turi išlyginti. Jo! 11-9, Medardas Stankevičius iškovoja pergalę ir antrajame sete rezultatas tampa 2-0 kovoje iki 3 pergalių. Na ir belieka pasveikinti mūsų 16-metį stalo tenisininką, jis dėjo 2 didelius žingsnius pirmosios Lietuvos rinktinės pergalės šį vakar. Na dabar galime sakyti ir tas psichologinis pranašumas yra Medardo pusėje. Be abejo, 2-0 pirmaujant kaip tik Medardui. Aišku, nėra dar pastovumo pas Medardą panašiai. Jis gali prasišvaistyti, ten 3 taškus iš eilės ir panašiai. Dabar esminis dalykas neleisti, kaip sakoma, užsikabinti dabar Portugalui. Nes jis dabar prispaustas 0-2 ir iš tiesų pasimetęs, nes atviram žaidime nieko Medardui negali pasiūlyti. Pas Medardą galingesnė žaidimą. Na, jeigu dar pavyktų įvelti tą... Geresnį Medardo žaidimą Portugalas tik labiau pasimėžtų. Ne, ta prasme, Medardas turi išlaikyti savo žaidimo stilių ir pačią pradžią. Nepaleist, neduoti, atsigauti. Nes, na, užves 4-1, panašiai, lengvą setą pasims ir vėl žaidimas įsilygins. 1-0. Diego Čenas iškovojo pirmąjį tašką trečiajame sete. O, sulošė aštriau iš kairės ir Čenas. Na, treneris jam davė matyti irgi tam tikrus nurodymus, kad reikia aštriau žaisti, nes ta žaidimas nepasiteisina. Na, pradėjo aštriau ir greitį didint ir aštriau žaisti. Ir rezultatas yra, taip, 3-0. Na, apie ką aš ir šneku, negalima paleisti, negalima, reikia laikyti ant pavadžio. Mm-hmm. 4-0. Toks rezultatas kol kas liūdnas. Trečias setas, bent jau jo pradžia. Tikėkimės, Medardas atsigaus. Na, be abejo, sudėtinga išlaikyti. Visus 3 setus vienodą ritmą ir panašiai. Čia yra gen... O, super. Čia vėl reikėjo intuicijos didelis greitis. Tiek bekantas ir iš dešinės beveik iš intuicijos. Irgi nuo stalo, kaip sakoma. 10 balų iš 10. Už šitą tašką. Kągi, 1-4, bent jau kažkokia pradžia duota ir Diego Čeno serija sustojo. Op. Ir toliau Medardas. Iš kairės nori perspaudyti Medardą, bet sudėtingai. 2-4. Turi pervesti į dešinę greičiau. Darosi smagiau ir tribūnoms. Na, būtų gražu šią pergalę pasiekti. Nesvarbu, ar tai bus
3-0 ar 3-2, bet čia būtų jam knockdownas. Aplamai, manyčiau, šitą medardo pergalį. Tai pirmoji raketė su lietuvių antraja ir iš karto pralaimėjimas. Žinoma, toks hipotetinis scenarijus. Minutė. Treneris mato, kad jau plaukia. Ir viskas, ką turėjo Diego Čenas, buvo išvaistyta, rezultatas lygus. Ir dabar Raimundas Jackevičius savo ruoštų Lietuvos rinktinės treneris. Matyt, tuos nurodymus medardui kaip ir toliau išlaikyti tą pačią koncentraciją ir neleisti Diego Čenui siautyti. Na va. Nu, pažiūrėsim, ką Lidžio Džengas pasakys, su juo rytoj pakalbėsim, kaip jam atrodo mūsų 16-metis. Vis tik tai, na, pasaulyje vienas autoteringiausių specialistų yra. 15 metų vadovavo Kinijos abiem rinktinėm, vyrų ir moterių. Žinant, Kinijos rinką ir Kinijos stalo teniso lygį, tai jau faktas riebus. Ne, 15 metų. Būt vyr trenerių, reiškia, ir moterų vyrų abiejų, reiškia, į rinktinių, nes ten po trenerį dirba, jisai vyr. Olimpiniai pasaulio čempionai pro jo rankas praėjo. Na, būt gerai jam medardą atiduoti, truputį pusėj metų pašlifuoti. Brangakmenis reikia šlifuoti. Be abejo. Nu, medardas, tikėkimės, nušlifuos trečiojo seto pabaigą. Šetau, iš bekento, iš toli nuo stalo. Net ploja ir mūsų svečias. Kągi, buvo 4-0 Portugalo naudai, dabar 5-4 Lietuvio, taigi 5-0 toks yra medardo spurtas. Na jo, į dešinę. Truputį per aukštas, čia jau nieko nebebuvo galima padaryti. Labai puiku, medardas sugrįžo, kaip sakoma, į žaidimą. Ir viskas prasideda nuo to paties atspirties taško. 5-5. Tiesa dabar 6-5. Diogas Čenas iškovojo tašką. Medardo padavimas. Ai, praskubėjo. Gerai. Gerai, medardai. Dirbk, viskas gerai. Nesidairyk į trenerius. Jie nepadės. Viskas šią minutę. Šią minutę, taip. Reikia nepaleist, ką ir sakiau. Vėl bando atitrūkt. Vėl nepavyksta. Čia jau klaida. Truputį vėlavo, kojomis, visą kitką ir va. 5-8. Jau blogai. Nors buvo išlyginęs visą setuką. Dar viena Diogo Čeno serija, 4-0. Ir minus 3. Super. O čia vėl galima paploti. Tęsiasi atkakli kova trečiajame sete. Kol kas priminsime po dviejų laimėtų setų. Medardas Stankevičius pirmauja 2-0. Nu nemušk. Nemušk. Topsipina reikia trumpą. Jaunatviškas maksimalizmas, ambicijas. Nu taip, nori paprasčiau. Deja, čia neišeina paprasčiau. Čia reikės kovoti iki galo. 6-9, rizikinga situacija. Sėkmė, vėl sėkmė. Gerai, kad Fortuna su tais marškinėliais, su kuriais norime ją matyti. Žiūrėsime, ar toliau jį juos dėvės. 7-9. Kągi, Diogo Čeno padavimas. Vėl nepavyksta medardui Stankevičiui. Nu, dabar pagavo jisai ilgą servuką, medardas tikėjosi trumpo. Ir rezultate 10-7. Na, jeigu Diogo Čenas laimės dar vieną savo padavimą, jis laimės ir pirmąjį šios dienos setą. Nepavyksta. Dar ne vakaras, kaip sakoma. Ir medardo Stankevičiaus padavimai, taigi viskas lietuvių rankose. Jis nėra užspaustas į kampą visiškai, laimėjus du savo padavimus, galima išlyginti rezultatą. Štai,
Kokie kamuliai. Ir Medardas Stankevičius. Galingai, nesustodamas ir žiūri į lubas. Portugalas. Kinų Portugalas žiūri į lubas. Dairosi kažkokio atsakymo, kaip nugalėti šį aukštį jauną lietuvį. Ką čia daryti? Reikia neklysti ir dabar medalį. Ajajai. Sugebėjo iš trumpo į dešinę labai skausmingą ir nepatogiai Medardui padaryti apsiuką. Kągi, greita. Pirmasis lietuvio pralaimėtas setas šiandien. Tiesa, Medardas Stankevičius ir toliau pirmauja 2-1, o mes keliaukime į dar vieną trumpą reklaminę pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Mes grįžtame į Vilnių, jūs ir toliau stebite Europos stalo teniso vyrų komandinio čempionato atrankos varžybų F grupės kovą tarp Portugalijos ir Lietuvos rinktinių. Sužaidus tris setus pirmojoje dvikovoje tarp Diogo Čeno ir Medardo Stankevičiaus, lietuvis Medardas Stankevičius pirmauja 2-1, du pirmieji laimėti Medardo setai, rezultatais 15-13 ir 11-9, bei prieš tai pralaimėtas pastarasis setas 9-11. Diogo Čenas atsitęsė. Trečiajame sete ir bando toliau išlyginti rezultatą. Žiūrėsime, kaip jiems seksis. Medardas Stankevičius, jo taškas. Na, džiugu, kad vyksta lygi kova. Visi trys setai lygi kova. Ir iš tikrųjų tai labai džiugina. Kai besibaigtų tas... O, super. Kabino kampą, bet tiesia linija. Fantastiškas. Greitas. Na, galime priminti, kad Diogo Čenas nugalėjo Tomą Mikutį, kuris reitinge užima 258 vietą. Taigi dar vienas įrodymas, kad na, Medardas esantis reitinge už 500 ribų tikrai neatspindi savo tikrojo pajėgumo, žiūrint vien tik į jo reitingą. O čia Diogo Čenas švelina rezultatą iki 1-2. Na, tai be abejo, jis kovos iki galo. Čia lengvo žaidimo tikėtis nėra, turi pats viską padaryti, ką bando Medardas ir padaryti. Oi, kokie taškai. Na, super. Nesvarbu, bet geras labai taškas. Geras taškas buvo. Aišku, Medardas turėjo fuksiuką ir galėjo tą tašką pasiimti, bet yra kaip yra. 2-2 rezultatas lygus. Ketvirtasis setas ir toliau dovanojo intrigą. Diogo Čenas. Na, kaip sakoma, prieš Bekantą vaistų nelabai turi. Prieš Medardo. Taip. Visą laiką klaidos. Skambink vaistininkų kiek nori. Nėra jokio vaisto. Jo. Ypač tiesia linija, jeigu tai padaro. Viskas gerai buvo. Tik pataikyt ant stalo. Puikiai ir priejas buvo, atrodo, nu bet... 3-3 rezultatas ir toliau lygus kova ir toliau lygiai. Ir toliau, kaip ketvirtas setas ir viskas lygu. Priminsime, kad atrankoje į kitų metų Europos stalo teniso komandinio čempionato pasirodymą lietuviai dar nebuvo laimėję dviejų setų vienoje iš dvi kovų. O Medardas Stankevičius laužo tokias tradicijas. Ne, du setus Medardas prieš ukrainiečius laimėjo, 2-1 pirmavo. Prieš 109 raketę Medardas praeitam mače 2-1, kaip tik vedė setais. Irgi mus džiugino, dabar 2-0, o tada buvo 2-1. Tik tai būtų gerai, kad šį kartą baigtųsi pergalę. Ai, taip. Na, be abejo, Medardas galingiau žaidžia, bet Portugalas yra truputį lankstesnis, geriau juda. Ir kaip sakant, bando įvairius variantus. Susikaupęs Medardas Stankevičius, jo padavimas. Nepavyksta iškovoti taško. Taip. Iš dešinės, kamuoliukas jau nusileido. Ja, svarbiausia,
kaip sakau, nepaleisti iki paskutinio taško. Žaisti lygiai, ten bus matyti, ten bus matyti. Ir Medardas Stankevičius nepasiduoda ir toliau. Nepaleidžia toliau nei per vieno taško skirtumo varžovo, o ir rezultatą lygina. Gerai, gerai, iš Bekento, gerai, pristatė top spiną. Ir klaida, klaida pas Portugalą. Nu, dar taškelio reikėtų. Padarė puikų top spiną Medardas iš kairės, bet gražino gerai šį kartą. Ir labai patenkintas dėl šio taško Diego Čenas. Sudėtingas buvo kamuolys, bet susitvarkė. Na, visgi atrodo, kad Portugalas dar tik siekia atrasti savo tikrąjį žaidimą. Pastebimi tokie nervingumo požymiai jo mimikose po taškų, po pralaimėtų taškų. Medardas spinduliuoja ramybę. Nu, taip kol kas, bet reikėtų laimėti šį setą. Taip. Lemiamam sete gali pritrūkti patirties ir panašiai vis tiek reiškia. Šiandien Diego yra 4 metais vyresnis. Nesusitvarkė su kamoliu. Kiek mes turim? 8-6. 8-6. Na, blogai. Truputį paleido savo padavimais. Nepasėmė ne vieno taško ant savo padavimų. Na, dabar žodis sunkesnė jau imti varžovo padavimus, tačiau to padaryti nepavyksta. Kągi, 9-6, kol kas ne pačios geriausios nuotaikos pastaruoju metu. Kas dvi skirtingos dvikovos dalys ir bėda ta, kad antroji priklauso Portugalui. Yeah. 10-6. Jeigu Medardas Stankevičius praras bent vieną tašką, Portugalas išlygins rezultatą kalbant apie setus. Gaila būtų. Ne, 2-2 bus sudėtinga. O, čia kaip sako, netyčiukas jau toksai nusisukęs, beveik kojom nepriejas, nieko, bet sugebėjo su ranka vien tik tai susitvarkyti. Na, Medardas ir toliau turi žaisti be klaidų. Deja. Padaryti nepavyksta ir Diego Čenas lygina rezultatą, jis tampa 2-2 ir kągi matysime lemiamą penktąjį setą. Įtempta pirmoji dvikova tarp 16-mečio lietuvio Medardo Stankevičiaus ir 4 metais labiau patyrusio Diego Čeno. Nepavyksta Medardui sausai arba bent jau turint 2 laimėtų setų pranašumą iškovoti pergalės. Diego Čenas šiandien nepasiduoda. O na, taip. Viskas spręsis penktąjį. Greitai nepasisekė. 2-0 ir reiškia, 3-0 ar panašiai užbaigt. Buvo, reiškia, lygus, taip pat ten ir 3. setas, kiek prisimenam, taškas skyrėsi. Na, dabar laukia sunki kova, išlygintas. Dabar moralinė persvara jau šiek tiek krypsta į Portugalo pusę. Pralošus 2 setus, truputį, na, pas Medardą vis būdavo, kaip matėm ir su ukrainiečiais. Žaidimas būdavo išlygintas, po to kažkaip jam nesisekdavo tą setą ir pakankamai lengvai pralošdavo. Na, tikėsimės, kad šiandien to nebus ir reikia kovoti nuo pirmo taško ir. Kągi, žiūrime, kas bus. Medardas Stankevičius, Diego Čenas, 5. setas, pirmoji dvikova tarp Lietuvos ir Portugalijos rinktinių šiandien. Ajajai. Tai patenkinti dabar jau už kiekvieną tašką dantimis, kaip sakoma, jau bus už kiekvieną taškelį. Na ir kadangi Portugalas jisai mažiau klaidų daro pats, žaidžia truputį ne taip galingai, bet jisai yra plastiškas, sugražinantis daug taškų, o Medardas žaidžia galingiau, bet daro daugiau klaidų.
Ir dabar penktam sete. Diego Čenas jau pirmauja, 2-0. Jo, Medardui reikia daryti išvadas dabar, jau reikia gražinti ir ves lygų žaidimą taškas į tašką. Priešingų atveju bus sudėtinga. Tribūnų palaikymas kol kas nepadeda, 3-0 priekyje Portugalą. Treneris minutės dar neima mūsų. Na, manau, po šito taško, jeigu bus 0-4. Ojojojojoj. O, gerai, vienas trys. Pirmasis Medardo taškas, penkame sete. Nepavyksta dar sikiai. Greitas iš dešinės top spinas ir čia Medardas dar nespėja. Negalima duot pradėt priešininkui, reikia pačiam trumpai arba užsikelti, nes tie pavieniai top spinai iš dešinės žudo Medardą greitai į dešinę. Pavyks iškovoti tašką lietuviui, 4-2, kol kas ir toliau priekyje Diego Čenas, tikėkimės neilgam. Jo, negalima leisti atsitraukti 3-4 taškais, tada žais priešininkas laisviau. Matė ilgą servą ir matė, bet nesugebėjo pakelti Portugalas. Pjautas buvo ant stalo galo. Gerai, puiku. Geras taškas ir žaidimas išlygintas. Gražus epizodai, ilgas taškas ir Medardas Stankevičius. Nori grįžti į kovą, nori iškovoti pergalę Lietuvos rinktynei. Kągi vėl pradedame nuo lygaus rezultato. 4-4. Tinklas buvo tinklas. Buvo tinklas. Buvo. Matė net komentatorius. O teisėjai nepastebėjo. Tik Medardas. Oi. Ir vėl... Nepavyko aštriau sužaisti Medardui Stankevičiui. Nu, jisai dabar pastebėjo... Tokį iš trumpo bando mušti, kaip sakoma, mušti. Nesuka kamulio, reikėtų iš trumpo pasukti. Tai užtikrinčiau būtų, o čia pataikymo procentas 50-50. Vėlgi, pabandė surizikuoti, ar ne? Na ja. Kągi, Diego Čenas pirmauja. Tiesa, persvara tik minimali. Nepavyksta toliau nuo tinklo sėkmingai sužaisti Medardui Stankevičiui, 6-4. Žaidė galingai, pirmas gerai, antras jau nepraėjo, kaip sakoma, top spinas iš backendo. Masto Medardas Stankevičius supranta, kad vienas kitas taškas Portugalui leis iškovoti ir pergalę. 6-5. Kol kas didžiausia intriga siūlanti dvikova šiandien. Taip. Ir rezultatas lygus. Jo. Iš bekanto, kada padaro pirmas atsakas vieną kartą tik buvo per 3 setus. Čia, kaip sakoma, sudėtinga. Bet reikia ruoštis, nes bus dabar žaidimas į Medardo dešinę. Iš servo iš karto greitas tos spinas į dešinę. Planas yra toks. Ir čia reikia arba trumpai Medardui sužaisti iš padavimo, arba užsikelti. Ai, galėjo atsukti atgal ir šį kamolį. Diego Čenas laimė savo padavimą. Rezultatas 7-6.
Aha. Super. O taip, nemušti kaip Medardas ten porą kartų bandė. Sukimas, toks spinas, trumpas ir stabiliai ant stalo padaryti. Jam reikia išeiti į, reiškia, į tokį žaidimą, kur jau persimetimas ten jis galingai žaidžia. Bet trumpus kamuolius reikia labai atidžiai sužaisti. Neduot priešininkui pirmam. O, puikiai, super. puikiai. Nors ir gerai, užsikėlė padavimą vėl dešiniu, taip, bet Medardas galingai sutriuškino jo tą spiną. Taigi Medardo jėga ir toliau duoda vaicių, 8-7 ir dar vienas padavimas. Būtų smagu, kad vėl lietuvis pasiimtų jį ir būtų geresnėje situacijoje. Oi. Nepavyko. Ir vėl nereikėjo ilgo servo. Nu kam, Medardai. Iš trumpo pas pradėk, viskas gerai. O dabar čia rizika. Ar jis atspės, neatspės? Nu, tokiu momentu. Na, rizika šiandien retai pasiteisina Medardui. Tačiau rezultatas lygus. Du Diogo Čeno padavimai. Ojo. Ir vėl, kaip iš patrankos bandė daryti, bet tai labai sudėtinga tokį kamuolį pataikyti visą jėgą. Na čia daugiau metų patirties reikia, ar ne, šlifuojant tokį? Nu, be abejo. Nu, bet Medardo tikrai džiugina, labai galingas žaidimas, jis stiprėja. Rezultatas lygus. Dabar iš ilgesnio servo. Truputį per ilgą padavė ir iš karto iš bekento galingas susikėlimas. Jau riešutėlis Medardo. Ir toksai žudantis. Kągi, 9-9, 2 Medardo Stankevičiaus padavimai. Intriga. 2-2 ir 9-9. Na, šaunuolis kaip besibaigtų Medardas, tikrai. Ši pirma rakete. Drąsiai žaidžia, galingai, na... Užkūrė pirtį. Tikra pirtį Portugalui. Ojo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 j
laimės, kadangi vieną savo padavimą jau pralaimė, o dabar ja. Antrasis. Jo, ja, jo, ja, jo. Ja. Na, susitvarkė su padavimu Portugalas ir gudriai sužaidė. Ir Medardas buvo jau nepasiruošęs. Kągi, nieko kito nebelieka, kaip laimėti savo antrąjį padavimą lyginti rezultatą. Bravo Medardui Stankevičiui, rezultatas lygus. Čia superinis iš kairės. Ir tokiu momentu retai koks sportininkas ryštasi tokiam smūgiui. O ryžusi 16-metis. Na taip, na taip. Čia jau paplojo ir mūsų autoritetas iš Kinijos, mačiau vėl. Tokie taškai tikrai džiugina. Kągi, ir dabar po vieną padavimą abiems sportininkams. Ojojojojojojo. Fuksiukas į patį ant pačios baltos linijos kampe. Jogo Čenas pirmauja, Medardo Stankevičiaus padavimas. Ne. Tiesa, dabar rizika yra sulyg kiekvienu prarastu tašku. Gerai. Labai gerai. Sužaidė gerai. Kokia kova. Maksimaliai ilga kova. Ir čia net nepaaiškėjo nugalėtojas surinkus 11 taškų. Žaisime iki 2 taškų skirtumo. Diogas Čenas paduoda. Super. Tiesią liniją apgavo. Apgavo Portugalą, laukia iš dešinės. O taip reikia, nerizikuojant kartais, bet čia nuo patirtis, su patirtim ateistas. Daugiau tokių situacijų. Na, o dabar reikia ant stalo sužaisti. Vėlgi, neprarizikuoti, nes dabar jau medas pirmauja. Ai. Nepavyksta. 12-12. Ne, blogai sulošė iš dešinės ir, kaip sako, jau toliau nežaidime buvo. Į pilvą buvo padaryta ir kojos liko vietoje. Ir gaila. Savo padavimas buvo... Na, kažką panašaus matėme ir pirmojo seto metu. Neišnaudotos kelios situacijos, bet Medardas visgi laimėjo pirmąjį setą. Oi, super, vėl iš kairės.
Na, puikiai jaučia. Puikiai Bekhantą Medardas jaučia. Ir čia tikrai stiprus ginklas. Tikrai galingas. Ir toks ginklas leidžia atremti kino padavimą, Portugalo padavimą, brūkšnelis kino. Ir dar turėti savo galimybę. O, bravo, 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 sušaudė, sušaudė. Medardas Stankevičius, jis iškovoja pergalę. Pirmoje dvikovoje prieš Diogo Čeną lietuviai nutraukė tų sausių dvikovų seriją. Laimėta pirmoji pergalė, sveikinimai 16-mečiam Medardui Stankevičiui. Diogo Čenas turi pripažinti ketveriais metais jaunesnio savo varžovo pranašumą. Na ir Rimgaudai, jūsų mintis po tokios pirmosios puikios dvikovos. Na, tikrai puikus Medardo pasirodymas. Svarbiausiai džiugina ne tiek pergalė, kiek jo žaidimas. Iš tikrųjų žaidžia galingai, kiek aš jį vat, rimtesnėse varžybose dabar buvau irgi nematęs, tik su ukrainiečiais mačiau. Dabar vėl jau ten džiugino pirmaudamas 2-1 ir pakankamai galingai. Dabar šiandien tikrai puikiai sulošė, galėjo ir laimėti ir 3-0, ir 3-1. Ir kas svarbiausia, kad nesugriuvo jo žaidimas penktam sete, kaip dažnai būdavo. Neišlaiko, reiškiasi, 2-0, 0-2 ir paskiau išlyginus sportininkui, kaip sako, sugriūva visas žaidimas, paleidžiama iš karto 1-5 ir daugiau ir viskas. Na ir va, dabar nuėjo pas tėvelį, pas senelį, visi pasveikino, tėvelis jo treneris ir senelis treneris. Ir dabar, aišku, kritikuoja, tėvelis, matau, kritikuoja, bet be reikalo. Tikrai Medardas sužaidė puikiai ir galima. Vienas kitas taškas buvo, gal ir ne, bet iš tikrųjų tai super žaidimas buvo. Nu, mes keliaujame į trumpą reklaminę pertraukėlę, po jos grįšime. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris, bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Grįžtame į tiesioginę transliaciją iš Vilniaus. Priminsiu, jūs stebite Europos stalo teniso vyrų komandinio čempionato atrankos varžybas. F grupės susitikimas tarp Lietuvos ir Portugalijos stalo tenisininkų ir po pirmosios dvikovos kovoje iki trijų pergalių 1-0 pirmauja Lietuvos rinktinė. Pirmąją pergalę, pirmąjį tašką Lietuvai atnešė Medardo Stankevičiaus pergalę prieš Diogo Čeną, prieš labiau patyrusį, prieš reitingį aukščiau žengiantį varžovą. Medardas Stankevičius po penkių setų puikios kovos 3-2 nugalėjo varžovą iš Portugalijos. 15-13 laimėtas pirmasis setas, 11-9 antrasis. Toliau du pralaimėti setai 9-11 ir 11-7 bei penktajame sete išpriešta pergalė po labai atkaklios ir gražios kovos 14-12, o Medardo Stankevičiaus ir Diogo Čeno vietas prie stalo užima Tomas Mikutis ir Diogo Carvalho iš Lietuvos bei Portugalijos. Žinoma, Rimgaudai, jūsų mintys prieš šią dvikovą, tikriausiai stipriausią Portugalą mes jau įveikėme. Na, taip, sužinojom prieš 10 minučių, kad nėra šitoje komandoje, kuris turėjo būti. Na, o iš tikrųjų iš tos komandos, Čenas yra stipriausias. Ir prieš mėnesį jis dar buvo 210, dar anksčiau gali būti, kad jau jis ir buvo 200, tai iš ties yra patyręs sportininkas. Ir tai yra jau ruošiama Portugalų pamaina. Nes trys tie muškietininkai, kur sakiau, 30-ukė pasaulio yra, bet jie metuose, vienas virš 30, kitas apie, taip toliau, Portugalai ruošia pamainą. Taigi tas, kur neatvyko Geraldo, 60-as jau irgi maždaug pasaulyje, toliau eina būtent Čenas. Taip. Vat, ir jam šis pralaimėjimas yra, manau, labai skausmingas. Iš tiesų jis nesitikėjo ir jie Medardo nematė absoliučiai ir na, manau, kad tikrai. Na ir kaip aš minėjau, kad na, būtų gerai, kad vieną sutikimą mes jau laimėtume prieš Portugalus. Dabar... Planas minimum įvykdytas. Dabar manau, kad Portugalam bus gan sunku išsivežti pergalę iš Vilniaus. Manyčiau, kad bus ilga ir sudėtinga kova.
Kągi, apetitas kyla bevalgant ir norėtųsi su tokiu apetitu ir su tokiamis ambicijomis iškovoti pergalę pirmoje F grupės varžybose. Priminsime, kad lietuviai rugsėjo 27 dieną Portugalijai pralaimėjo 0-3. Tiesa, tasik Portugalijos rinktinė teisybės dėliai žaidė visiškai kitokia sudėtimi Diogo Čenas vienintelis. Iš šios dienos varžybų dalyvių tasik gynė Portugalijos garbę, kaip ir sakė mano kolega komentatorius kėdėje, Joao Geraldo, taip pat žaidė tada Portugalijoje na, ir Andrė Silva taip pat buvo, o šiandien šių dviejų sportininkų nėra. Taigi, kitokia Portugalijos rinktinė sudėtis ir kol kas kitoks rezultatas. Na, taip, ir su šia, aš manau, kad, dabar po pirmos medardo pergalės jau turėtų būti ambicingesni planai taip. Lietuvos rinktinės. Viskas bus matyti po šios dvikovos. Jeigu Tomas Mikutis įveiks, na, šį mum ne visai žinoma draugą. Taip. Nes mes sužinojom paskutinę minutę, neteko aptikti jo, reikia pasikapstyti archyvuose, aišku, jie visi žaidė, matyti irgi jam 25-6 metai, ir kadangi tie traumavosi, tai tada jie pasitelkė kitus draugus. Ir viskas, jeigu Tomas laimės, tai pakvips pergalę. Taip, Diego Carvalho, jis varžosi su Tomu Mikučiu, kuris pasaulinėme reitinge yra 258. Tomui Mikučiui 23 metai. Jaunas sportininkas. Taip, na, mūsų rinktinė iš tiesų irgi yra jauna, na, lyginant abudu. Alfredas Udra, Tomas 23, jeigu Medarda 16, vidurkis, na, išties pakankamai jauna mūsų komanda. Ir tikrai jinai turi perspektyvą. Manyčiau tikrai ypatingai, kas liečia Mikutį ir Medardą. Dar apie Medardą nešneku, nežinau jo ribų galimybių tobulėjimui. Gali būti ir labai greitai. Tos ribos labai tolimos gali būti. Ir dar aukštyn gali jisai stipriai judėti. Viskas priklausys nuo jo. Šis sezonas Medardui buvo prastas, todėl ir jo reitingas, nes jis turėjo kojos traumą, rankos traumą. Dar panašiai, porą turnyrų ten po traumų prastai sudalyvavo, net į vieną buvo nuvykęs be savo raketės, tai buvo geriausia, pirmą kartą istorijoje man girdėta, reiškia, užmiršo savo raketą. Ir prarasti reitingo taškai, bet žaidimas tobulėja, kas yra džiugu. Na, susidaro įspūdis, kad Medardas yra 300 žaidėjas, o tikrai ne 500. Tikrai, šitas žaidimas minimum 300, apie netgi gali būti artėjantis link 250. Taigi buvo tokia pirmoji dvikova tarp Medardo Stankevičiaus ir Diogo Čeno, dabar stebime dvikovą tarp Tomo Mikučio ir Diogo Carvalho. 4-2, Tomas Taip. Mikutis priekyje. Na, aš manyčiau, kad Tomas tikrai gali su juo kovoti, bent pradžių. Kiek matome, plus Tomas atakuoja, nuo pirmo seto esant pirmąją progą iš karto atakuoja. Na, su tokiu žaidimu galima ne tik kovoti, tačiau ir pergalę pasiimti, to ir belieka palinkėti. Kol kas maksimali Tomo koncentracija. Tokie stiprus smūgiai, tačiau jeigu pirmasis praėjo, antrasis jau nebepraeina. Na, su ukrainiečiais, prisiminsiu, Tomai, na, nepasisekė. Abu mačiai jam buvo su pirmąja Ukrainos rakete, tai yra šimtuko žaidėjas, 99 buvo. Antrame mačiai jisai tikrai netoli buvo 1-3, bet ten galėjo būti ir 2-2. Ir jau ukrainietis sunkiai vaikščiojo prie stalo. Tai manyčiau, kad čia bent iš žaidimo, kiek matau, prieš gynybą nelabai ypatingai žaidžia šis Portugalas užtikrintai, bent kol kas šiam sete. Na, matysim, jeigu pirmą setą gan lengvai Tomas laimės, na, sakau, bus Portugalams sudėtinga. Ir kol kas situacija antroje dvikovoje pirmajame sete nepavydėtina Portugalui 7-3. Tomas gražina kamuolius ant stalo. Ajajai, trečią kartą nepavyko to padaryti. Kojytės, Tomai. Oi, reikia tavo daryti žingsnelius trumpus, treniruotis rytais. Turi kaip ant spyruoklių būti gynėjęs, nes arti stalo toli, arti toli. Atsisukt, persukt,
atsigint. Darbas, darbas, juodas darbas. O, prisitaikė, prisitaikė. Ir Portugalas Carvalho švelnina rezultatą iki 5-7, nors buvo 3-7. Na, būtų smagu, jog Tomas laimėtų vieną kitą tašką ir vėl susigražintų iniciatyvą. Na, taip, reikia laimėti į setą, nes tai pirmavo solidžiai. Tikrai pridėtų pasitikėjimo. Ir viskas vyktų, manau. Ir štai, taškas, apie kurį kalbėjome, 8-5. Perėdamas į puolimą, Portugalas suklysta. Ir Tomo Mikučio padavimas. Oi, oi, oi. Kokie smūgiai? Na taip, čia Tomas atsuko, bet bando dabar. Aš jau jam sakiau, Tomai, nu, iš dešinės gintis nebegalima šiais laikais. Gynėjas turi iš dešinės irgi persukinėti apspiną atgal, iš kairės atsigint. Na, Tomas bando, dabar bando tą daryti, bet dar neužtikrintai. Na, čia akla gynyba, kaip sakoma. Atsimušinėjimas tiesiog. Jo, vat iš dešinės atsuko topsiuką. Bet už tai žiūrovams žiūgu. Toks žaidimas yra gynyba, puolimas, klasika, yra klasika. Dėl ko žmonės ir mėgsta savo tenisą? Na, būtent va toks žaidimas emocijų su... Daugiau taškų ant stalo yra. Džiugina, džiugina akį. Nu, mūsų džiugina, jog Tomas išlaiko pranašumą 9-6. Gynyba iš dešinės. Ir šitoje vietoje nespėjo Tomas, nespėjo, aišku, ir atsuk, nespėjo netgi ir atsigint. Kągi, pralaimėtas taškas, tačiau dabar du Tomo Mikučio padavimai, juos abu laimėjus galima laimėti pergalę ir pirmajame sete, viskas labai paprasta. Pavyksta laimėti pirmąjį padavimą, 10-7. Tomas Mikutis priekyje ir jį skiria tik vienas taškas nuo pergalės pirmajame sete. Na, jo, Portugalui, pirmą setą, jeigu Tomas laimės, bus sunku Portugalui laimėti, manyčiau, nebent. Kol kas jisai dar ieško savo žaidimo, nepripratęs prieš gynybą. Nu ne. Ir 11-7, Tomas Mikutis iškovoja pergalę, lietuviai ir toliau tęsia pasirodymus, sėkmingus pasirodymus pirmose setuose. Medardas Stankevičius taip pat laimėjo pirmąjį setą, tą daro ir Tomas Mikutis. Tikėsimės, jis pasieks visiškų Medardo pavyzdžių ir laimės dvikovą prieš savo varžovą Diogo Carvalho. 3-0, ar ne? Taip, norėtųsi, labai norėtųsi. Nes kitaip mačas gali užsitęsti iki 12. Na, jeigu bus geras stalo tenisas, kodėlgi ne. O mes keliaukime į trumpą reklaminę pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Kągi, Tomas Mikutis mus pradžiugino po pirmojo seto, laimėdamas jį prieš varžovą iš Portugalijos Diogo Carvalho. 11-7 laimėta pirmoji dvikovos dalis. Reikia laimėti dar dvi tokias dalis, norint iškovoti pergalę prieš varžovą, galutinę pergalę. Na, Rimgaudai, tos pirmosios tendencijos, ar galime išvelgti kažkokį geresnį Tomo Mikučio meistriškumą ar jo pranašumą? Na, meistriškumą, ne, be abejo, pagal pirmąjį setą šiame sutikime, manyčiau, kad Tomas tikrai čia Tomai yra įveikiamas priešininkas ir na, jisai turėtų jį įveikti. Tikrai nesusitvarko su Tomo gynyba. Be abejo, reikia Tomui ir
perėti į puolimą laiku, kaip pradžioje seto praeito ir darė. Na, bet visumoje tai įveikiamas varžovas, kol kas atrodo taip. Vienas vienas. Toks rezultatas ir Tomo Mikučio padavimai. Atakuoja Portugalas. Na, dabar jau bando atakuoti ne taip stichiškai. Išsirenka kamuoliuką, palaiko šiek tiek viskas, išsirenka patogesnį, nes pradžioj bandė pramušti sieną. Sieną pramušti sunku buvo. Taigi nebe akla ataka, ar ne? Jo, dabar jisai bando patrumpina, išsirenka vėl. Na ir šia. Ai, gerai, gerai. Buvo rizikos tave, bet... Ne, ne, tai iš tokio kamuolio Tomas turi atakuoti, turi. Nes jeigu negrasinsi, tai, na, gynybas yra tu nepilna verti žaidėjas. Turi grasint. Kai tik kamuolys patogesnis, turi pereiti į polimą. 2-2. Toks rezultatas. Karvalijų padavimas. Nepavyksta laimėti varžovo padavimo Tomui. Čiu, man atrodė, net kabino kamuoliukas, kaip sako, per plauką šitą pusę, bet teisėjai ir niekas nepastebėjo. Oi, oi, gerai, nu, tiesa linija reikėjo gražinti kamuolį. Na, reikia nepaleisti. Grįžti į žaidimą reikia Tomui ir... Neatidavinėti lengvų setų ir priešininkas turi pasimti pats sunkioj kovoj. O tas jam bus sunku tikrai. Na ir geras metas grįžti, laimint savo padavimus. Pirmas žingsnis žengtas. Na, palyginimui Lietuvos ir Čekijos moterų rinktinių dvikova baigėsi jau po panašaus meto. Mes tik įpusėjame antrąją kovą. Na taip, čia jeigu pilnas asortimentas bus, tai sakiau, čia iki pusės 12. Bet, na, jeigu... Atrodo, Tomas rūpinas ir mūsų poilsiu po mačo. Na, nieko. Na, jeigu Lietuvos rinktinė įveiktų Europos ekšempionus, na, būtų gražu. Na, Medardas, pavyzdžiui, manau, tai pasiekė savo geriausią pergalę, kol kas variausią pergalę prieš tokio lygio žaidėją, nes iš tiesų, šiandien ir iš jaunius aš jį prisimenu, iki 18 metų ten žaidė tikrai gerai ir tai yra tikrai patyrę sportininkas jau 20 metų, lyginant su Medardu, na, apšaudytas, kaip sakoma, įvairiuose turnyruose, žaidžiantis dabar jau pro turuose, suaugusiu. Medardas dar tik jaunių žaidžia, bet manyčiau, kad jo Medardai irgi. Laikas sudalyvauti vienam kitam ir suaugusiu pro turė. O čia 6-5 priekyje Portugalas, Diogo Carvalho. Beje, visų Portugalijos rinktinės žaidėjų vardai yra Diogo. Nepavyksta atremti šio varžovo. Na, taip, šis netoks spinas, o plokščias smūgis ir sudėtinga įginėjams. Po truputį bando prisitaikyti prie žaidimo. Portugalas. Tomui reikia būtinai sužaisti be klaidų, neleisti lengvai laimėti jam. Na, vat, o, jai, tokios klaidos vėl ir tikrai čia neįnauda, nes įgauna pasitikėjimą priešininkas. Kągi, ir dabar Diogo Carvalho padavimas, galimybė jam padinti atstumą iki 4 taškų nuo Tomo Mikučio. Ir tą pavyksta padaryti. Galingas topspinas ir dar ant baltos linijos su fuksiuku. Ir čia jau nieko nepadarysi. Na ir antras setas nesusiklosto Tomui. Na bet kaip su ukrainiečiais, ne, buvo 5-9 ir paskiau jis laimėjo, atsimenu, 17-15 ar panašiai.
Taip, kad patirties turi, Toma. Ai, dar vienas, dar vienas ant baltos linijos. Nepavyksta Tomui Mikučiui ir šis setas artėja prie visiškos pabaigos. Tiesa, ta pabaiga priklauso Diego Carvalho. Nemalonios tendencijos. Nors setas prasidėjo lygių žaidimu, iniciatyvą pavyko perimti svečiui. Ir kągi, setas baigėsi Diego Carvalho pergalė 11-5, tiesiog užtikrintai seto antroje pusė sužaidžia Portugalas ir padovanoja laimėtą setą savo rinktiniai. Ir kartu lygina rezultatą pagal setus, 1-1 netrukus trečiasis setas. Na, nesėkmingai antras setas. Tomas padarė keletą klaidų ir panašiai, ir, kaip sakoma, paleido priešininką ir tai tikrai negerai, nes na, reikia kovoti iki galo taškas į tašką, kaip sakoma, laikyti ant pavadžio. Ir ten jau kaip dievas duo. O čia labai jau lengvai jis atidavė šį setą. Na, žiūrėsime, kas čia bus trečiam. Kai kol kas dar viena įdomi dvikova, priminsiu dar sykį, jeigu tik dabar įsijungėte transliaciją, transliuojame jau antrąjį rinktinį susitikimą. Prieš tai nuo 5 valandos matėme Lietuvos ir Čekijos moterų rinktinių dvikovą Europos stalo teniso komandinio čempionato atrankos varžybose. Lietuvės G grupės dvikovoje 0-3 sausų rezultatų nusileido Čekiams. Čekės į Vilnių atsivežė kelias šimtuko žaidėjas, na, o tuo tarpu Portugalai, kurie turi ne vieną pajėgų stalo tenisininką esantį 30-tuke, į Vilnių atvažiavo ne pačios pajėgiausios sudėties, be kelių, net ne be kelių, o be grupelės pagrindinių žaidėjų ir pirmoje pergalė lietuviams padovanojo 16-metis Medardas Stankevičius, įveikęs labiau patyrusį varžovą. Tomas Mikutis savo ruoštų kol kas lygiai kovoja su oponentu Diego Carvalho. Na taip, lengvų pergalių tikėtis prieš Portugalus tikrai negalima, nes tai yra visi patyrę, dalyvauja bendrose stovyklose su savo pasaulinio lygio žaidėjais ir panašiai. Čia kepurėm neužmėtysi. Nu, toks perėjimas į puolimą, kaip ir pirmam sete, taip, čia taip. Nes ten Tomas įsivėlė truputį ne į savo žaidimą ir dabar reikia labai, labai užtikrintai atsiginti. Ir esant galimybę perėti. Na. Nepavyko to dabar padaryti. Jo, jo, vėl bandė, bet dėja. Tomas Mikutis po laimėto pirmojo seto nuo antrojo kol kas atiduoda iniciatyvą varžovui. Atakavo Na. Visiškai. Jo, prisitaikė šiek tiek ir kas labiausiai nežaidžia ne per suktą top spino kamuolį, o plokščių kamuolių smūgiuoja, kas gynėjai yra labai sudėtinga atremti. Ir toliau. Dar viena klaida tokia, kurios neturėtų daryti ir nesivelti į tokį žaidimą. Ir palaikymas iš tribūnų Tomui Mikučiui raginimai nepasiduoti, lyginti rezultatą, kol seto eiga dar tik pirmoje pusėje. O taip. Reikia gražinti ant stalo, daryti kuo mažiau klaidų ir be abejo, priešininkas irgi pavargs, kaip ir matėm ir Ukrainos atveju. Neduoti lengvų taškų, negali gynėjas atidavinėti lengvų taškų. O taip. Tokio žaidimo norėtųsi iš tomo mitučio daugiau. 3-4 lietuvis mažina atsilikimą iki minimumo. Ir Diego Carvalho, žiūrėsime, ar jis padarys išvadas po to, kai jo turėtas pranašumas gerokai aptirpo. Nepavyksta toliau nuo tinklo iškovoti taško Tomui Mikučiui. Na taip, iš dešinės, ar Tomas mėtosi.
Antram sete bandė ir pirmam atsukinėti iš dešinės. Dabar jau perėjo iš dešinės į gynybą. Ir va toks neužtikrintas, kaip sako, žaidimas. Blogai veikia patį sportininką. Na, nori lyg tai persukinėti va taip. Paskui padaro klaidą, toliau abejoja sekantį tašką. Ar taip daryti, ar atsiginti ir iš dešinės. Ir kaip matosi... Ir ta mažytė dvejonė taip, daug kareni. Taip maišydamas jo. Daro. Tikrai. Na, klaidos taip. Klaidos Tomui Mikučiui neleidžia žaisti bent jau konkurencingą setą. Ta matome nuo antrojo seto eigos. O ir trečiajame sete viskas priklauso varžovai. Nors norėtųsi kalbėti atvirkščiai. Na, ir vėl lengvas setas gali būti. Na, keista. Taip Tomo žaidimas sugriuvęs šiek tiek. Leidžia lengvus taškus pelnyti visai, ginasi aukštais kamuoliais. Ir portugalai po Medardo Stankevičiaus iškovotos pergalės nesugriūna, atrodo mobilizuojasi ir stengiasi nepaleisti šio taško. Ojojoj, Tomo Mikučio prarandami taškai artina Dio Carvalho prie pergalės trečiajame sete. Na, liūdniausia, kad tai tokie lengvi setai, antras, trečias ir nežinau, kaip Tomas sugrįš vėl į žaidimą sekančiam setą, kada paleidi taip stipriai. Yra sudėtinga. Na ir toliau, tęsiasi nesėkmių serija. Ne, iš dešinės neužtikrintai žaidžia ir tas įžeidžia visą laiką, jis nežino, ką daryti. Smugiuodamas daro daug klaidų. Portugalas truputį apsiprato. Ir viskas. Jo. Viskas 11-3. Kągi, po visai optimistiško pirmojo seto, kurį Tomas Mikutis laimėjo 11-7, iš karto du pralaimėti. 5-11 ir netgi 3-11, nors kalbėjome po pirmojo seto, kad kol kas viskas buvo gerai, buvome teisingame kelyje, stebėdami, kaip žaidžia Tomas Mikutis. Atrodo, Tomui reiks gerai permastyti. Jo, po pirmo seto atrodo, kad viskas bus lengviau, bet priešininkas apsiprato su jo žaidimu. Prieš gynėją irgi reikia truputį priprasti. Na, o Tomas susikomplikavo savo žaidimą, nes, kaip sakau, jį kankina tos dvejonės, abejonės, iš dešinės daromos klaidos. Pastovė, vieną jis bando atsigint, kitą smūgiuoja arba persukinėja, bet nesėkmingai kol kas. Taigi... Na, manau, šiame sete galėsime išvysti ir minutės per traukėlę, jeigu reikalai ir toliau kryps Tomo nenaudai, paprasčiausiai kito kelio nebebus. Pralaimėti setų Tomas daugiau nebegali. Na, taip ir dabar yra tokia situacija, kad čia irgi, kad Medardas, pavyzdžiui, gali netgi ir nebesusitikti su šituo sportininku. Nes Medardas, man atrodo, pagal mūsų čia lentelę, va, turbūt jisai žaidžia, jeigu bus 2-2 tuo atveju. Taigi reiškia, viskas priklausys nuo Alfredo, kuri žaidžia su trečiu numeriu, kurio irgi, na, yra ten jo reitingas panašus. Bet vėlgi tam susirkliukas, ar ne? Bet tie reitingai nieko nesako, bet šito draugo mes negalim rasti reitingų lentelėje, o jisai yra irgi, be abejo, kad jisai yra lygiai taip pat 300-ko gero žaidėjas. Ir Tomas kol kas neranda vaistų, kaip sakoma. Blogiausia, kad neranda vaistų ir toliau. Ketvirtasis setas, jo pradžia priklauso Portugalui. O Tomas atrodo pasimetęs ir gerokai išmuštas iš vėžių. Ne taip. O Tomui tada antrą sutikimą reikia žaisti su Čenu, to stipriausiu varžovu. O geriau jo išvengti. Nuo kurio jau jisai patyrė pralaimėjimą tenai ir ten tikrai nebus lengviau. Tikrai nebus lengviau. Taip, kad šį varžovą reikia bandyti. Minutės per traukėlės, atrodo, prašau. Reikia dar bandyti prispausti.
Taip, minutės pertraukėlė, jos prašo Raimundas Jackevičius, norėdamas duoti patarimų Tomui Mikučiui. Darome minutės pertraukėlę ir mes. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Grįžtame į Vilnių, grįžtame į dvikovą tarp Lietuvos ir Portugalijos, bei kovą tarp Tomo Mikučio ir Diogo Carvalho. Ketvirtasis setas, jo pradžia kol kas visiškai nesėkminga Tomui Mikučiui, na, viskas nesėkminga Tomui nuo antrojo seto. Po pirmojo laimėto Tomas Mikutis varžovui atidavė labai daug iniciatyvos, o čia tiesiog užvaikytas Tomas Mikutis paprasčiausiai negali atsidurti skirtingose pusėse. Su kairia ranka sužaidė. Raketė permetė į kitą ranką ir gražino kamuolį, nors gražu buvo šis efektas, bet naudosis nebedavė. 5-0 priekyje Diogo Carvalho. Taip, jisai apsiprato su Mikučio kamuoliais. Ir. Šiaip geriausiai pusė. Tai pakankamai sėkmingai. Na, 1-5. Aišku, tokių sugrįžimų už stalo tenise yra buvę ne vienas, ne du ir ne trys. Tačiau atrodo, varžovas nėra toks, kuris lengvai leistų tokiam sugrįžimui įvykti. Reikia labai sėkmingo Tomo Mikučio žaidimo. Ir varžovo suklydimu. 2-5. Na. Anuose dviejose setuose Tomas praradęs buvo savo žaidimą. Reikia vėl su ritmą, žaidimo ritmą. Reikia jį sugrįžti. O taip, neduoti lengvų taškų. Gynėjas negali lengvų taškų atiduoti. Priešininkas turi, kaip sakoma, per kraują tą kiekvieną taškelį pasimti. O ten Tomas pridalino pilną klaidų. Taškų ir dabar treneris jausdamas, kad situacija gali šiek tiek keistis Portugalų, ima minutę. Mes irgi keliaujame į minutės pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Kągi, dar vieną minutės pertraukėlę, maksimalus kiekis jų jau paimtas. Lietuviai turėjo vieną, jos paprašė Raimundas Jackevičius. Portugalai taip pat išnaudojo savo vienintelę turėtą minutės pertraukėlę. Matydamas, kad jo auklėtinis Diogo Carvalho grįžta į netokias geras vėžes, Portugalijos rinktinės treneris paprašė minutės pertraukėlės, Tomas Mikutis bando atsitiesti ir po 0-5 tokios pradžios rezultatas švelnėja iki 3-5. Na jo, be klaidų sužaidė šį kartą Portugalijos sportininkas. 3-6. Ir dabar Diogo Carvalho padavimas. Aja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 j
daryti. Negalima. Taip, sportininkas pasims, kaip praeitą tašką, bet taip pasims. Bet irgi padarys keletą klaidų. Gynėjas neturi teisės lengvom klaidom. Na, sėkmingas išpolis iš bekento. Dešinė nepasiteisino Tomai. Dabar matyti iš jos daugiau nematysim smūgių. Bent kol kas. Nepavyksta sugražinti kamuoliuko į žaidimą. Ir 8-4.
pakankamai aukštai kyla kamuoliai nuo gynybos tomo, nuo pjovimo. Šiek tiek jie turėtų žemesnėje, su tinklo pačiu viršum. Portugalas tokius kamuliukus pasiima. Taip, ir čia seto pabaiga. O, čia jau puikiai sužaidė Portugalas. Ir šansų kaip ir nematyti. 9-4. Liūdna, kad pirmasis laimėtas setas dabar atrodo tik išimtis iš taisyklės. Na ir dabar viskas jau priklausys daug maž nuo Alfredo sužaidimo. Treti numeriai daug kas spręs. Ar vyksta kova, ar vis tik tai Medardo laimėjimas epizodiškas išliks. 4-11, toks rezultatas dėja Portugalo Diogo Carvalho naudai. Jis laimi antrąją dvikovą tarp Portugalijos ir Lietuvos stalo tenisininkų. Rezultatų 3-1. Priminsime, kad pirmąjį setą laimėjo Tomas Mikutis 11-7, kitus 3 pasijėmė, kaip mėgstama sakyti, Diogo Carvalho 5-11, 3-11 ir 4-11. Gana užtikrintai, gana sėkmingai Diogo Carvalho įrodė savo pranašumą prieš Tomą Mikutį. Kągi dabar matysime Alfredo Udros ir Diogo Pinho dvikovą. Kaip sakėte, Rimgaudai, mūsų tretieji numeriai stoja į kovą ir ši dvikova gali tapti kertinę ir daug ką nulemenčia šios dienos dvikovoje. Be abejo, jeigu iš esmės ar tai bus kova ir tada kova būtų, kaip aš sakiau, iki pat galo ir ilgai, jeigu Alfredas nugalėtų, o jeigu ne, tai manau, tada jau 1-3, nes tikrai prieš Čeną bus sudėtinga labai Tomui laimėti vėl. O Medardo ir nebeišvysim tada tuo atveju, žaidžiant antro sutikimo. Taigi, o jeigu Alfredas laimi, 2-1 mes tada bet kuriuo atveju Medardas žais lemiamą, jeigu Tomui nepavyks su Čenu sužais sėkmingai. Na, pamatytume, kaip sakau, visą pilną asortimentą mačo iki 3-2. Maksimalų pajėgumą, maksimalės kovas. Bet tam reikia Alfredui parodyti, ką jisai sugeba ir ką gali. Na, ir kaip kalbėjome, dar vienas toks tamsusis arkliukas Portugalijos rinktinėje. Jeigu Portugalijos rinktinės lyderius žinome ne tik mes, tačiau ir visa Europa bei stalo teniso pasaulis, tai Diogo Pinho yra toks mažiau girdėtas, mažiau žinomas stalo tenisininkas, vėlgi patekęs į rinktinę ir į šios dienos dvikovą dėl savo kiek aukščiau reitingė esančių komandos draugų traumų? Taip, jam yra 25 metai, taip jis, kaip sakoma, apšaudytas, pažaidęs, reitingas nėra aukštas, 360 kažkur tai, bet matytis nežaidžia daugelį reitinginių turnyrų ir panašiai, tas irgi ne viską dar taip pat lygiai taip pat sako. Tas jo reitingas, kairia rankis, abu du kairia rankiai čia šitoje vietoje bus. Alfredas kairia rankis ir Portugalas kairia rankis. Na ir nu, nežinau, kaip čia seksis Alfredui. Na, būtų gerai, kad sektųsi gerai. Taip galima konstatuoti. Taip. Norėtųsi, kad sektųsi. Kągi, 1-1 rezultatas lygus kovoje iki 3 laimėtų dvikovų. Pirmąją dvikovą laimėjo 16-metis Medardas Stankevičius, antrąją pralaimėjo lietuvis Tomas Mikutis. Dabar dar vienas 23 metų lietuvis, kaip ir Tomas Mikutis, Alfredas Udra. Jau, nusišnekėjau, aš abu du kairia rankiai, tik Portugalas vienas kairia rankis, reiškia. Alfredas dešinia rankis ir kaip jis prieš kairia rankių žaidžia, tuoj mes pamatysime, nes yra savo ir specifika vis tiek. Taip. Jeigu rečiau žaidi su kairia rankais, taip, persukimas iš dešinės eina į kairę, tau jau ateina per visą stalą ir panašiai. Čia jau savo specifika. Reikia būti pripratus prie tokių žaidėjų. Ir kairia rankiai, na, turi pranašumą šiuo atveju. Nes daugelis nestreniruoja su kairia rankiais ir kada sutinka varžybose, tai jam būna šiek tiek sudėtingiau.
Na, įprastinė rutina prieš netrukus vyksiančią dvikovą. Netrukus paaiškės, ar Alfredas Udra sugebės Lietuvos rinktinę dar sykį, kaip ir Medardas Stankevičius, išvesti į priekį. Vienas vienas. Žymiai ilgiau besitęsianti dvikova, negu matėme prieš tai pirmoje transliacijoje tarp Lietuvos ir Čekijos moterų rinktinių. Priminsiu, kad jūs stebite Europos stalo teniso, stebėjote moterų, dabar stebite vyrų komandinio čempionato atrankos varžybas grupėse. F grupėje lietuviai žygiuoja be pergalių. Ir tai jau antroji akistata su portugalais. Pirmoje 3-0 sausų rezultatų. Po trijų laimėtų kovų laimėjo portugalai. Lietuviai nusileido ir ukrainiečiams čia Lietuvoje vykusiame mače 0-3. Na, treneris Medardo dar, kaip sakoma, nestato ant pirmo numerio lentelį, na, bet jau po biskį Medardas įgauna pasitikėjimą. Ateistas metas. Ateistas metas, kada irgi, nes, kaip sakau, šiuo atveju gali ir nespėti Medardas sužaisti. O manyčiau, kad ir su tuo sportininku Medardas gali pakovoti Portugalų. Vienas vienas. Žiūrim, ką turim. Vienas vienas. Lietuvos čempionas Alfredas Udra prieš Diogo Pinio. Ojojoj, kokia klaidelė. Na, kamuolys pjautas buvo ir ant galo stalo, ir gana nepatogus. Nesusitvarko su padavimu. 2-2. Ir dabar Diogo Pinio padavimai. Jo, nepersuko sukto top spino, Alfredas, 3-2. Na, primename, kad Alfredas iš bekento, iš kairės, žaidžia su vadinamaisiais dantukais. Tai yra gumos iš dešinės lygis, su kuria jisai suka kamuolį. Iš kairės pusės yra dantukai ir su jais jisai žaidžia trumpai arba pristato topsą. Nepatogiai kur nors nukreipia priešininkai. Bet aštreniai užsukti jau jis negali iš kairės. Dėl to jam yra sudėtinga, jisai turi su dešinę pusę aplakstyti visą stalą. Ir panašiai, aišku, ten kaip ir suskytė, žaidžiant iš kairės su dantukais, ten, kaip sako sportininkai, įkiša nepatogų vieną kitą kamuolį, padaro klaidas, bet visumoje tai yra sudėtinga žaisti. Pas mus Lietuvoje mada tokia, anksčiau bent buvo pakankama. Rūta Paškauskinė taip pat žaidžia su dantukais iš kairės. Na ir va, matom, dabar gynyboje Alfredas priversta žais, kadangi iš kairės jis negali persukti, kaip Medardas ir toli nuo stalo iš kairės persuka kamuolį. Alfredas to padaryti negali, jis priverstas gintis nubėgęs nuo stalo. Taigi ir varžovas tuo visiškai pasinaudoja. Be abejo. Jam reikia iš dešinės galingai beveik visą stalą aplakstyti, persukti priešininką. O tokiam lygyje yra išties sudėtinga yra. Au. Nu taip, dabar gerai, pasisekė, viskas tvarkoja. 4-6, toks rezultatas, dėja, Alfredas Udra ir toliau atsilieka. Vėl ta pati situacija. Vėl ta pati, vėl prie bortų, kaip sakant, nes iš kairės negali nei persukti, nei sukta pirmą kamuolį užsikelti. Ir tai yra problema. Tai yra problema aukštesniam lygyje. Taip, žemesniam lygyje Lietuvoje dar su daugeliu priešininkų užtenka ir šitokio žaidimo. Bet čia su portugalais, ko gero, bus sudėtinga. Kągi, ir Diogo Pinio pirmauja 8-4. Taip, jie puikiai mato, ką priešininkas daro, ką jisai sugeba, ir giliai į dešinę, po to giliai į kairę ir viskas. Ir labai greitai prisitaiko. Situacija užsidaro.
Alfredas turi visą laiką pats pirmauti. Pradėti žaidimą, vesti, persukinėti ir tada. O jeigu duos priešininkai, pradėti pirmus kamuolius, bus labai sudėtinga. Na štai, 9-5 ir Alfredas artėja prie pralaimėjimo pirmoje mesite. Šeši devyni. Bandymo sugrįžti į žaidimą. Kągi, dar vienas iš tų taškų, kurie artino Diogo Pinijų prie pergalės pirmajame sete. 10-6. Agresyvus Portugalo žaidimas. Taip, ir vėl priverstas suktis giliai iš dešinės prie bortų. Ir ten praktiškai nėra jokių šansų. Na, Alfredas Udra sulaužo tradiciją. Lietuviai laimėjo prieš tai pirmosius savo setus. Tiek Medardas Stankevičius, tiek Tomas Mikutis. Alfredas Udra pralaimi pirmąjį 6-11. Čia trumpa reklaminė pertraukėlė. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Na, Rimgūdai, atrodo, ir dar vienoje dvikovoje lietuviams bus labai sunku. Alfredas Udra pralaimė pirmąjį setą Diego Pinijų. 6-11. Be abejo, pagal pirmą setą matosi jau, na, Portugalas yra dvipusis, kairiarankis, kaip ir sakėme, taip, jisai nepatogus, iš dešinės galingai giliai užsuka Alfredui į bekentą, į kairę, Alfredas neturi atsako, reikia pereiti į gynybą, o norėdamas užėjti iš dešinės, tikrai jis nesuspės ir bus labai sudėtinga. Matosi, kad jam bus labai sudėtinga. Taip, kad čia stebuklų nebus. Ir... Na, bet Alfredas yra kovotojas, ko iš jo neatimsi. Jeigu jis tik galės, kaip sakoma, užsikabinti, bandys. Vienas vienas toks rezultatas antrajame sete. Ir 2-1, Alfredas Udra trumpuoja. Na taip, išsiveržus į priekį ankstyvoje seto stadijoje, galima ir sujaukti kortas varžovui. To belieka palinkėti Alfredui Udrai, kuris kol kas turi minimalią persvarą. Na ir po turėto pranašumo jį susigražina Diego Pinijo. Ir čia be prošvaiščių. Galingas toks spinas tiesa linijoje. Ir, kaip sakoma, be šansų. Kągi, tas Medardo Stankevičiaus iškovotas taškas Lietuvos rinktinėje buvo kol kas vienintelis smagiausias dalykas. O ir po dar laimėto Tomo Mikučio pirmojo seto mes lietuvių iškovotų pergalių nematome. Buvom optimistiški. Taip. Po pirmo seto ir aš buvau labai optimistiškas. Mačiau, kad bent po pirmo tikrai matėsi, kad Tomas gali kovoti su to priešininku. Ir būtent, na, tikėjausi, kad Tomas gali laimėti susitikimą. Na,
Vėlgi Alfredas išspaustas taip, į tolimą išspaustas prie bortų. Ir čia be šansų, be prošvaiščių. 6-2. O Diogo Pinių tiesiog žingsnis po žingsniu rodo savo pranašumą. 6-3. Tačiau vėlgi, iškovojus vieną tašką, praradus 3, pergalės sete nepasieks. Reikia stabilesnio žaidimo. Tokia proporcija netinka. Taip. Reikia 3-1. Reikia 3-1. Nu va, jau 2. Jau 2 iš eilės. Vis šis tas. Kągi, 6-5. Ir 3 proporcija jau 3 taškai, gerai. Na. Taigi, Alfredas Udra bando sugrįžti į žaidimą, kol kas tai sekasi labai neblogai. Tinklas. Ir Diogo Pinių paduoda. Ir na, rezultatas lygus. Servo priėmimas su dantukais ir na, jau matau bent antrą kartą, kai priešininkas klysta vis tiek nuo dantukų tų, bet na, ne visada sugeba susikelti padavimą, o jeigu nesugeba priimti padavimą, gerai, turi problemų iš karto. Gynybos elementai iš Mikučio išmokti. Deja nepadeda. Portugalas iškovoja gražų tašką po ilgo kamulio. Čia tik ataka iš dešinės pusės. Ir... Matai, iš karto į kairę užspaudžia. Ir štai, nu, vėlgi, tos pačios tendencijos. Užspaustas prie borto, Alfredas Udra turi atsimušinėti tol, kol varžovas iškovoja tašką. Nemalonu. Visa problema bekendas. Čia tokiam jau aukštesniam lygyje sudėtinga, praktiškai viena pusė žaisti. O čia ir klaidelė pasimaišė, kuri artina Diogo Pinių prie... Pergalės antraime sete. Nors ten buvo kažkoks fuksiukas. Matom, pakėlė priešininkas ranką. Atsiprašydamas. Na, Alfredas žiūri į raketę, bando suprasti, kas darosi, tačiau na, rezultatas aiškus. Žiūrėk, nežiūrėjęs. Kaip visada raketė kalta, be abejo. Į dantukus žiūri, į tą pusę, iš kurios sudėtinga. Na ir dar vienas pralaimėtas setas identiškų kaip ir pirmajam rezultatu, 6-11. Kągi, trečiasis setas gali išspręsti šios dvi kovos tarp Udro ir Pinių. Baigti gali išvesti Portugalus į priekį bendrame rezultate tarp Lietuvos ir Portugalijos rinktinių. O mes keliaukime į dar vieną reklaminę pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Kągi, kalbant apie setus ir laimėtus setus 2-0 priekyje Portugalas Diogo Pinių. Visgi Portugalai, kad ir ką, atrodo beatsivežtų kovoti pasiūlius stiprų varžovą. Taip ir yra su visais trimis Diogo. Be abejo. Pas juos ne trys žaidėjai ir ne keturi. Portugalija yra pakankamai didelė šalis ir na, tikrai jie dirba gerai. Turi pakankamai pinigų. Treneriai iš Kinijos
Ir ta paruošta karta pirma iš viso auksinė. Ir prie jos dabar derinas ir kiti. Ar kaip sakėte, Rimgaudai, su tokiais konkurencingais komandos draugais tobulėja ir tie galbūt jaunesni, kol kas mažesnio meistriškumo sportininkai? Tai be abejo, visą laiką. Jeigu yra lyderis, prie jo irgi kažkas tai auga ir panašiai. Taip, kad, na, per sudėtingai, Alfredui per sudėtingai šis varžovas, atrodo, na, bet, nu, gal setą Alfredas ir gali pabandyti. Matome, Medardas Stankevičius daro apšilimo rutinę, tikriausiai. Tai pala, aš nepažiūrėjau, reikia pažiūrėti lentelę. Medardas Stankevičius, na, bent jau pagal šį protokolą, jeigu jis neklysta, turėtų susitikti su Diogo Carvalho. Ai, teisingai. Tai mes, aš galvojau, kad jis pastatytas kažkaip antrų numerių. Ta prasme, kad jisai paskutinis baigė. Tai dar matysim mes tada Medardą, bet kuriuo atveju. Matysim Medardą. Ir jo varžovas bus Diogo Carvalho, kuris įveikė Tomą Mikutį. Taip. Nu, jeigu Medardui pavyktų iškovoti pergalę, tokiu atveju Tomas Mikutis su Diogo Čenu. Jo, būtų. Kova ilga. Štai taip rezultatas lygus. Alfredas Udra lygina trečiojo seto rezultatą. Bando Alfredas iškovoti nors setuką. Vėl prie bortų ir vėl be galimybė. Taip, dėja. Iš bekento aštrumo nėra, tik užsikėlimas ir to ne visada sėkmingas. Ir viskas. Ojojoj, Portugalas prisižaidžia. Bandė triuką parodyti tam tikrą, bet neišėjo. Galbūt čia tokie atsipalaidavimo požymiai, bet kol kas tą sau gali leisti. Nu be abejo, kadangi jis veda visą žaidimą 2-0 pirmauja setais ir jaučia svarbiausia, kad bet kurią sekundę gali sustiprinti tą žaidimą ir tą jaučia ir retkarčiais atsipalaiduoja. Na, net ir atsipalaiduojantis Diogo Pinju pirmauja 5-4 trečiajame sete, o jeigu tą persvarą išlaikys, jis padovanos kol kas lengviausią pergalę savo rinktiniai šios dienos dvikovoje su lietuviais. O, štai taip. Sudėtinga, iš pilvo iškrapšti Alfredas. Ir pasiuntė topspiną pakankamai galingas, kuriuo nesusitvarkė Portugalas. Ir vėl gynyba. Su dantukais turi žaisti artistalo. Artistalo matrūta Paškauskinė žaidžia. Artistalo, panašus dantukai kaip pas Alfredą, greitis. Atsitraukus nuo stalo, viskas. Jų efektyvumo nėra, tu gali tik atsiginti, kad artistalo. Tu pristatai suktą kamuoliuką, bet tada, jeigu tu arti, tu negali persukinėti iš dešinės ir gaunasi. Nėra varianto šitam žaidime. 5-7 ir čia kur pakankamai galingas priešininkas iš abiejų pusių valdo gerai kamuolį, iš karto pamato ir padaro giliai į dešinę. Alfredas nubėga persuką, tada persuka jam giliai į kairę. Viskas, turi bėgt, gintis arba kažkur tai krepštytą kamuolį, bet tai nieko neduoda prieš stipresnį varžovą. Na, labai blogai, kai varžovas turi aiškią taktiką, kaip tiesiog paimti ir įveikti. Be abejo, jisai žino, jisai savo. Lengvai mėgaujasi savo žaidimu ir jaučiasi. Nu, čia ką tik buvo paprašyta minutės pertraukėlė, jo žinoma reikia Lietuvos rinktinės atstovui Alfredui Udrai. Raimundas Jackevičius, rinktinės treneris, paprašė pasitarimo galimybės. Portugalas jau priekyje 7-5. Ir jį nuo pergalės skiria 3 taškai, kadangi laimėtas ir dar vienas taškas.
Taip, po savo padavimo žaidžia galingai, tiesia linija, čia atsako praktiškai nėra. Čia Portugalo klaidelė. Mhm. Na, 8-6. Na, ir štai. Na, va šį kartą su dantukais to spiną priešininko pristatė sėkmingai ir tada atsisuko iš dešinės, galingai padarė tiesią liniją. Nu, praktiškai viena antra kombinacija per tris setus. Dabar viskas, va, sušaudytas. Ir viskas. Absoliučiai. 9-7 ir kągi, Diogo Pinių labai arti pergalės. Čia norėtųsi būti didžiuliu optimistu, tačiau kol kas, na, tos tendencijos optimizmą blaško ir stabdo. Ir tokie epizodai tik sustiprinė. Iš karto galingai backhandą ir viskas tiek žinių. 10-7 Diogo Pinių nuo pergalės skyrė vienas laimėtas taškas. Ir dar šio Portugalo padavimas, taigi kol kas situacija visiškai nepavydėtina Alfredui Udrai. Ir viskas, 11-7 toks yra trečiojo seto rezultatas. Alfredas Udra sausų rezultatu po trijų setų kovos 0-3 pralaimė varžovui iš Portugalijos. Portugalai savo ruoštų išsiveržė į priekį kovoje iki trijų laimėtų dvikovų 2-1. Na ir nekas kitas į kitą dvikovą stos, o kol kas vienintelė pergalė lietuviams iškovojęs Medardas Stankevičius. Jo varžovas bus jau sėki matytas Diogo Karvaljų, kuris 3-1 po 4 setų kovos įveikė Tomą Mikutį, aukščiausią reitingą mūsų rinktinėje turėjusį sportininką. Taigi Medardas Stankevičius, tegu reitingas jūsų neapgauna, 522 vieta pasaulyje, 118 vieta reitingė iki 18 metų vaikinų sąraše. Mes jau nesikį kalbėjome su Lietuvos stalo teniso asociacijos prezidentu Rimgaudu Balaiša, kad tas reitingas tikrai nieko nereiškia. Jeigu jis reikštų, tokiu atveju Medardas Stankevičius tikrai nebūtų iškovojęs pergalės prieš Diogo Čeną. Na, žiūrėsim, kaip atrodysiu su šiuo varžovu. Lyg tai atrodytų silpnesnis. Na, čia mums nelabai žinomas, bet prie stalo bus matyti. Kągi, dvikova tarp 16-mečio Medardo Stankevičiaus ir jo kur kas labiau patyrusio varžovo. Žiūrėsime, ar patirtis, ar visgi jaunatviškas Medardo entuziazmas, ambicingumas, na ir kiekvieną dieną tobulėjantis faktorius leis iškovoti pergalę mūsų jaunajam stalo tenisininkui. Faktas, kad Medardas yra ypatingai talentingas Lietuvos stalo teniso žaidėjas, jau buvo šiandien patvirtintas mažiausiai vieną kartą, galbūt matysime ir antrą patvirtinimo faktą, arba kitai žodžiai tariant, dar vieną Medardo pergalę prieš kitą Portugalijos stalo tenisininką. Įprastinė apšilimo rutina, sportininkai apsikeičia smūgiais.
Tačiau netrukus tokius draugiškus pasimušinėjimus pakeis be kompromisė kova ir tikėkime, Medardas Stankevičius dar sykį pademonstruos, ką jis gali. Priminsiu, jūs stebite Europos stalo teniso vyrų komandinio čempionato atrankos varžybų F grupės kovas. Lietuva, Portugalija. Portugalai jau gali džiaugtis patekdami į aukštesnį etapą. Lietuviams dėja to padaryti nepavyks. Nu kągi, pasimušinėjimai baigėsi. Taip, o dabar metas stalo tenisui. Taip. Palaikymas iš tribūnų. Medardas kol kas turėtų būti mylimiausias rinktinės žaidėjas. Po tas iškovotos pergalės prieš labai pajėgę Portugalijos rinktinę, kuri vėlgi pasikartosime. Atsiveža ne antrąją, ne pirmąją, ne antrąją rinktinę, vieną koją trečiąją, tačiau ir toliau įrodinėja savo pranašumą prieš lietuvius. Ne, per ilgas padavimas, su pirmu nesusitvarkė Portugalas, Medardas antrą per ilgą padavė ir nukentėjo. Vienas vienas. Na, priminsime, kad tai yra ketvirtoji dvikova. Jeigu Medardas Stankevičius ją laimės, jis perkels Lietuvos ir Portugalijos rinktinių akistatą į lemiamą penktąjį susitikimą, kuriame kovos jau Tomas Mikutis ir... Diogo Čenas. Ne, gerai, susitvarko su padavimu. Medardas, 2-2. Šį kartą nepavyksta, Portugalas iškovoja tašką. Taip, kojytės vietoj, nespėjo iš dešinės Medardas sužais galingai. Na, Portugalas kol kas gražina pirmuosius Medardo galingus tos spinus atgal. Ir dar vienas prarastas taškas. 2-4. Diogo Carvalho. Jis kol kas pirmauja. Be abejo. Čia. Taip pat sudėtingas priešininkas. Čia lengva. Tikrai Medardui. Nors ir įveikė skaitysim. Nors jie pagal sustatymą. Tai pirmieji numeriai žaidžia. Kaip ir dabar, po antro sustikimo. Tai jie pastatė, reiškia, ant pirmo numerio šį sportininką savo. Na, nepavyksta Medardui sužaisti tikslesnės seto eigos. Varžovas priekyje jau 6-2. Ne, Medardas kol kas neprisitaiko prie priešininko žaidimo. Tas lengvai grąžino pirmus kamuolius. Bando persukti plastiškas. Na, taip. Tik tai tokie galingi top spinai žudo, aišku, bet tikimybė jų yra, kaip sakau, 50-50. Kada jų bus 75-25 tokių galingų, taip, tada žaidimas super galingas ir o dabar, kada viena pataikė, viena ne, priešininkas be abejo. Portugalai plastiški tokie, jie žaidžia mažiau klaidų, iš jų reikia pasimti taškus, pasiimti. Nes nieks neduos. Neduos, tikrai neduos. Fiksiukas, ar ne? Nu, čia Medardo stilium čia. Nušluota nuo stalo ir galingai. 5-7, Medardas nori sugrįžti į kovą po... Atkarpos 3-7, iš karto 2 laimėti taškai ir dar Medardo padavimas. Ir štai. Taip. Dar vienas galingas žaidimas, varžovas neturėjo galimybių. Varžovas pakėlė, bet ir su kamoliukas sudužo. Sudužo kamoliukas. Pirmoji netiktis šios dienos dvikovai. Ir Medardo padavimas, po kurio rezultatas sėkmės atveju gali būti lygus. Mm,
Štai taip, štai taip. 7-7. Oi, oi, oi. Nelaukti epizodai po tokios sėkmingos serijos. Ne, nieko nepadarysi. Štai taip, štai taip. Nu, taip. Gerai, priejo prie kamulio. Padarė gerą topspiną. Viskas gerai. Noriu sakyti, senas geras Medardas, bet jam tik 16 metų. Taip, taip. Jaunas geras Medardas. Jo, kojos buvo vietoje, viskas buvo tarkoje. Šia tau, šia tau. Ir dar kartelį. Dar ne viskas, dar ne viskas. O, čia jau. Dabar jau viskas, taip. Kaip sako, sumėsite su viskuo. su tinkliuku ir su kraštu, su kuo nori. Dabar varžovas taip palengva grįžta prie stalo, lyg ir apmastydamas, kaip čia įveikti šį nerimastingą lietuvį. Kadangi Medardas metro 96, tai jam žvakės labai gerai. Aha, aha, aha. O, gerai sužaidė, labai gerai. Nepraskubėjo, nepraskubėjo Medardas. Ir 10-8. Nuo 7-4, beros pralaušinė. 7-3 netgi buvo. Na va, na va. Taigi serija laimimas 7-1, tokia yra Medardo sugalvota pulimo akcija. Ir dar vienas laimėtas taškas leistų laimėti ir pergalę pirmajame sete. Ajajai. Na taip. Na, visada reikia stengtis padavimą priimt trumpai, nepatogiai. Na, o tas kartais ir kainuoja. Kągi, Portugalas gali išlyginti rezultatą, paduodamas kamuliuką. Ir dar kartelį Medardas. Medardas išaudė. Štai taip, niekas kitas, o Medardas Stankevičius gali sugražinti viltį šioje dvikovoje. Ir šis jaunas, 16 metų stalo tenisininkas įrodinėja, kad jam nebaisus jokie sportininkai, bent jau šiuo atveju Portugalijos rinktinėje. Dar vienas portugalas pralaimi pirmąjį setą, žiūrėsime ar ir toliau. Medardas tęs savo sėkmingą pasirodymą šiandien, kol kas iš 6 žaistų setų Medardas laimėjo 4, 3 pirmoje dvikovoje, o pirmąjį jau ir antroje. Na, kaip minėjau, Medardas dabar dalyvauja įvairiuose stovyklose, kadangi jis dalyvauja Europos Development programoje, vystymo programoje 16-18, ten tik 4 jauniai įtraukti, Medardas tame tarpe. Na, jie buvo Japonijoje 2 savaites, treniravosi Japonų centre. Japonai irgi po kinų yra kažkur antroje vietoje dabar šiuo metu. Toliau Švedijoje praleido šiek tiek 2 savaites, dabar trumpą treniruotę turėjo 3 dienų, nes buvo susirgęs gaila. Nors planavom irgi 2 pas Peterį Carsoną, kuris yra na, švedų Europos čempionas, garsios komandos su Valdneriu buvę, jie ir pasaulio čempionai. Ir tai, visa tai duoda naudos. Visa tai duoda naudos, būtent šios stovyklos. Na, Švedijoje Medardui labai patiko. Pas Peterį Carsoną ir jis sakė, oi, noriu nors kartą į mėnesį ten nuvykti, nuvažiuoti. Viską lemia pinigai, na, bet mes surandam dabar pinigų ir Medardui tikrai sudarytos. Visos sąlygos yra tobulėjimai. Na, norėjau paklausti apie tą Medardo stotą, jo ūgį šiuo atveju stalo tenise. Ar toks ūgis pranašumas, ar gali netgi būti ne, trūkumas? Ne. Tikrai stalo tenise tai nėra pranašumas. Be abejo, vat, ūgis, na, toks, vat, kaip Portugalo matom, tai yra idealus toks. Iki metro 81, tada tu greitesnis, staigesnis, suspėji kamulius visus ir panašiai. O metras 96 čia jau į krepšinį. Medardą galėtų nupirkt Kauno Žalgiris, aišku. Ir būtų aukštas žaidėjas netgi. Parduotume jo, nes jis su kamaliuku gerai žaidžia. Koordinacija gera. Na, bet šitas setas nesusiklosti, visai nesusiklosti. Švelniai tariant, taip, 6-0 priekyje Dio Karvalijų. Na, jo, Karvalijos, jisai dar žaidžia truputį
Štai pirmasis Medardo laimėtas taškas, galbūt jis kiek palengvins gyvenimą pačiam sportininkui? Ne, bejau, čia laimėti bus labai sunku, irgi visą sutikimą tikrai bus sunku. Bet, kaip įrodė pirmas setas, kodėl ne, viskas prieš akis. Taip, ir pirmame sete buvo 4 taškų Portugalo pranašumas, dabar matome lygiai tokią pat situaciją. Kodėlgi nepakartojas kažko panašaus? Ne. Portugalas rūpinasi tuo, kad situacija būtų įdomesnė. Čia tokia klaidelė jo, kaip sakant. Iš tokio kamulio tikrai reikia padaryti. Tapspina. Kągi, 3-6 nuo 0-6 jau yra pusė kelio į geresnį rezultatą. Na jo, 6 forai, kaip sakome, yra daug. Iki 11 žaidžiant. Iš kairės, na. Čia jau iš fantastikos ryties. Ir kinų treneris po šito smūgio. Prašo minutės. Prašo iškart minutės. Mes į ją ir keliaukime. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt vs.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Kągi, viskas įdomu, kuomet žaidžia Medardas Stankevičius, kalbu apie intrigą ir apie galimybę nugalėti varžovus. Kol kas jis yra vienintelis lietuvis sėkmingai besipriešinantis Portugalijos rinktinės žaidėjams. Priminsime, kad tai yra jau antroji dvikova, kurioje Medardas Stankevičius varžosi su varžovais iš tolimosios Portugalijos. Buvo 0-6 antrajame sete dvikovoje su Diogo Carvalho. Medardas priartėjo iki 4-6, tiesa, tašką. Pastarai tašką laimi jau varžovas, nutraukdamas savo nesėkmių seriją. O čia klaidelė. Ir 8-4, vėlgi situacija darosi patogesnė Carvalho. Be abejo, 6-0 yra daug trumpam sete. Anksčiau, kai buvo iki 21 žaisdom, tai dar 6-0 nieko baisaus. Iki 11, taip. Puikiai iš dešinės gražino galingą Medardo bekantą. Ir jau bus sudėtinga šiam sete ką nors padaryti. Ajajai, 10-4. Medardas rizikuoja, nesėkmingai. 4-10. Ir 11-4 visgi. Ir 11. Diogo Carvalho iškovoja pergalę, tiesa, tik antrajame sete rezultatą įsilygina kovoje iki 3 laimėtų setų 1-1. Na, stebint Medardo žaidimą matome nemažai pozityvą ir tikėkime, tas pozityvas persikels į trečiąjį setą. Taip, negalima tai paleisti iki 0-6. Tai yra tikrai daug. Tikrai yra daug ir paskiau pasivyti, nors ir 6-4, kaip matėme, buvo, bet trenerio minutė laiku pasirodė. Ir viskas sustatė vėlgi į savo vietas antrojo seto eigoje. Kągi, palinkėsime Medardui į sėkmės trečiajame sete, nepaleisti varžovo į priekį ir kažką panašaus padaryti, ką jis padarė pirmojo seto metu, kuomet jį laimėjo 11-9. Diogo Carvalho grįžta prie stalo ir dvikova tarp lietuvio ir portugalo tęsiasi. Medardo padavimai. Ir pirmasis taškas jau pralaimėtas. Na jo, reikia vengti klaidų.
Nes priešininkas patyręs ir šito neatleis. Taškas į tašką. Reikia kovoti taškas į tašką. Lygiai. O, puikiai, puikiai gražino. Tiesiog nespėjome dardas prie kamuoliuko. Nu jau taip, po tokio ten sudėtinga buvo. Karvalijų paduoda. Ir štai taip taškas lietuviui. Smūgis, plokščio smūgis, tarp apspina. Ir sėkmingas. Na taip. Neaišku, ką norėjo daryti. Pristatyti kamuoliuką Medardas ir nesigavo. Na, portugalas atrodo pamažėlė perima iniciatyvą. Na taip, į dešinę pusę, du galingi top spinai ir čia Medardui sudėtinga. Nebesuspėja. 2-4 toks yra trečiojo seto rezultatas, deja portugalo naudai. Jo. Ir 3-4. Norėjo apgauti portugalas ilgą padavimą, bet Medardas sureagavo laiku. Ant varžovo kabliuko nepasigauna, reakcija puiki. Ir štai, dar vienas Diego Carvalho padavimas. Na, ir vėl puikiai iš trumpo padavimo žaidžia iš bekento. Ir lygų, 4-4, labai gerai kol kas. Nepaleidžia priešininko. Ajajai. Šiek tiek per žemai varžovą sugrįžino kamuoliuką. Na, jo, užsikėlė padavimą labai gražiai portugalas ir pasiuntė tokį klastingą smūgį ir Medardas nerado vaistų. O, puikiai. Puikiai, nors ir kabino tinkliuką truputį. Ir rezultatas lygus. Sakykime taip, pasiekime trečiojo seto pusiaukelę. Šiame sete kova konkurencinga ir Medardas, sakykime taip, tą planą minimum nepaleisti varžovų į priekį nuo seto pradžios jau įvykdė. Bet mes šiandien minimum neapsėsim. Ojojoj, tokia kova. Super. Tikriausiai labiausiai patikęs taškas žiūrovams. Na taip, čia vienas iš gražesnių taškų, iš kairės persukimai toliau iš dešinės ir toks paskutinis galingas persukimas iš nepatogaus. Apspino čia. Na, nežinau, kad Medardas 16 metų galėtum jį palaikyti jau gerokai patyrus jaunų tenisų. Be abejo. Na. Priešininkas bando įvairius variantus. Susikelia, bando nepatogiai Medardui, kaip sakoma, pakišti ir panašiai. Bando žaisti lanksčiau. Kai kur jam pasiseka, kai kur ne. Nes atviram žaidime Medardas galingesnis žymiai yra už juos jau dabar žiūrėjo, iš tikrųjų. Rezultatas lygus, Medardo padavimas. Taip, ir štai. Po galingo topspino, jeigu ilgesnį tik atmeta kamuoliuką. Sunku. Na, kaip Diego Pinju buvo užčiuopęs Alfredo Udros silpnybę, taip ir Medardas Stankevičius randa priešnodžių prieš varžovo. Žaidimą. Aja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 i. Nedaug truko. Ne, reikėjo jau padaryti šitą. Patogus buvo kamuoliukas, kaip sakoma, patogus. Truputį matyt vėlgi nepriėjo, nepasisuko. Nu kągi, reikia taško, nors taško prie priešininko padavimo. Super, taškas yra. Taškas yra, užsikėlė gražiai. Iš trumpo padavimo priešininkas rizikavo, bet nesėkmingai. Na, kodėl nepasvajojus toliau ir nepaėmus dar vieno varžovo padavimo? O tuomet jau viskas būtų Medardo rankose. Ojojojojoj, nu kam?
padaryk topsiuką lengvą, ar dar vėl neaišku, ką darė, pats nesuprato. Čia jau patirties trūkumas, ar ne, išlenda. Na taip, tokiu momentu. Negalima tokio lengvo taško atiduoti. O dabar du medardo padavimai, tikėkimės sužais kaip labai patyręs sportininkas medardas. Deja. Nepavyksta. Nepriejo prie kamulio, nepriejo. Pakankamai švelniai užsikėlė Portugalas. Buvo galima tikrai topsą padaryti gerą, bet. Kągi, pralaimėtas savosis padavimas. Na, reikia taško būtinai. Reikia taško, taip. O, taškas yra. 9-9, rezultatas lygis, tiesa, dabar du Diego Carvalho padavimai. Medardas apgavo priešininką. Ilgas padavimas, kurio jis nesitikėjo. Ir lygų 9-9. Kągi, du varžovai padavimai. O, sužaidė puikiai. Iš trumpo kamalio ir taip galingai sužaidė tikrai. Net medardas iškėlė nykštį į viršų. Be abejo. 10-9 varžovą nuo pergalės trečiajame sete skiria vienas taškas. Ir dar Diogo Carvalho padavimas. Ir vėl antrą kartą iš dešinės bandymą susikelti. Čia silpna vieta medardo yra, neužtikrinta iš dešinės pusės. Iš trumpo kamulio žaidžia, iš trumpo būtent. Iš ilgo kamulio gerai viskas, iš trumpo kamuliuko. Dabar ir vėl pagavo jau du kartus, dvi klaidos tokiam pačiam gale seto. Tas kainavo pralaimėjimą. Kągi, rezultatas po trijų setų kovos, 2-1 priekyje Diogo Carvalho, o mes keliaukime į pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris, bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt vs.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Na, kaip galvojat, Rimgaudai, ar jau visi taškai sudėti ant i, ar Diogo Carvalho jau perėmė iniciatyvą, ar visgi dar galime laukti konkurencingos kovos? Ne, galim, tikrai galim. Be abejo, 2-1 dar nieko nereiškia. Ir medardas tą įrodinėja. Tiesa, jeigu ir šį setą laimės varžovas, jis iškovos ne tik pergalę savo, tačiau ir galutinį tašką Portugalijos rinktiniai. Taigi šis setas gali būti ir paskutinis šį vakarą. Vėl iš dešinės, vėl iš trumpo iš dešinės ir specialiai tą padavimą jau medardui servuoja. Ir jau bent trečią kartą. 2-1. Na, stebint portugalus, atrodo, jie sugeba prisitaikyti prie lietuvių ir greitai keisti taktiką arba atrasti silpnesnių mūsiškių pusių. Na, be abejo. Tai yra patyrė sportininkas. Matęs, kaip sakant, šilto ir šalto ir be abejo, jisai daro viską, ieško, treneris jam patarė, ką daryti prieš medardą. Būtent trumpai žaisti dešinę, manau, vienas iš pagrindinių patarimų. Ir vėl matysim turbūt į dešinę. Oi. Ir priimė, nors buvo, kai vadinamas fuksas, deja, sugražino. Galbūt ir pats medardas nesitikėjo, nes vėliau tas bandymo sugražinti lengvą komoliuką į stalą nebuvo sėkmingas. Na ir štai, čia jau medardo stichija ir viskas, taškas. Puikiai sutrumpino, viskas gražu. Portugalas jau tikėjosi dar vieno smarkaus medardo smūgio, laiku pasirinkta kitokia taktika, padovanoja lygų rezultatą Lietuvai.
ir paduodame dartas. O, puikiai, puikiai. O, na čia nuvalymas nuo stalo. Dulkių nuvalymas nuo stalo, vadinasi. Labai jau galinga ir jokių šansų iš viso. Ir dar kartelį. Ir vat, kada medardas įeina pats į žaidimą, priešininkas nežino, ką daryti. Nes tik iš ties labai galingas. Prie sienos ir ruoštusi su šaudimui. Jo, labai galingas žaidimas medardo. Bet viską lemia kiti dar aspektai savo teniso, kur medardo reikia dirbti ir dirbti. Va, į dešinę trumpai, vėl vat, specialiai. Duodama, kad medardas bandytų arba už dešinės lengvą užsikelti, tada persuk. Specialiai nuo pilvo į dešinę pusę. Ajajaj. Na va, ir vėl. Po to pastūmė ilgesnį, vėl medardas neprisitaikė ir klaida, paprasta klaida. Du sunkus gražus kamoliai. O čia palyginus lengvai atiduoti taškai. Nepavyksta, jau trečio išėlės taško iškovoti ja, medardą. Jo, čia perspaudė medardą minutę. Taip, minutės pertraukėlės prašo šiuo atveju Kinijos rinktinės treneris. Ne, Kinas jau, man atrodo, jau ėmė minutę. Čia dabar be abejo medardas ima minutę. Treneris tiksliau medardas. Taip, klaidelę pasakiau. Ir mes keliaukime į reklaminę minutės pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Kągi, po Lietuvos rinktinės paprašytos minutės pertraukėlės mes grįžtame į Vilnių, stebime dvikovą tarp Medardo Stankevičiaus ir Diogo Carvalho. Diogo Carvalho perima iniciatyvą ir jau laimi ketvirtąjį šeilės tašką. Tokia statistika? Na taip. Minkštai labai grąžino du kartus iš dešinės tos pinus ir trečią kartą jau medardas padarė klaidą. Na, 7-5 ir jo padavimai. Varžovas klysta dabar pats, norėdamas apgauti medardą. Tiesiog kamuliuką paduoda Portugalas. Oi, viskas buvo padaryta. Tik reikėjo pataikyti kamuliuką iš esmės permesti kitą pusę. Dėja. Labai svarbus taškas buvo. Labai buvo svarbus taškas. Ir dabar taškas. Trys taškai nuo pergalės šį vakarą skiria Portugalijos rinktinę ir nuo pergalės savoje dvikovoje Diogo Carvalho. O dabar tas skirtumas tik 2 taškai. Na taip. Kągi? Na nieko. Visi iš tiesų vieną setą tik tai lengviau medardas pralošė. Na, džiugina jis iš savo žaidimo. Viskas prieki dar jaunam stalo tenisininkai mūsų. O čia jau 10-6. Kągi, atrodo, kad portugalai sudeda visus taškus ant i. Dabar medardo bei Lietuvos rinktinė išgelbėtų tik puikus, fantastiškas medardo pasirodymas ketvirtojo seto pabaigoje. Viskas baigas ir ketvirtasis setas. Jame pergalė 6-11 iškovojo Diogo Carvalho. 16-metis ir jauniausias šios dvikovos bei dvikovos tarp Lietuvos ir Portugalijos dalyvis Medardas Stankevičius kovojo narsiai, kovojo tikrai su pagyrimu ir iškovojo netgi pergalę Lietuvos rinktinį. Priekaištų mes jam neturime.
Taigi, Rimgaudai, kaip galima įvertinti šios dienos dvikovą tarp Lietuvos ir Portugalijos? Ar ta viena iškovota pergalė, na, šildo širdį? Na, kaip ir spėjau, kad reiktų vieną iškovoti, tai taip ir buvo. Na, gaila, kad Mikutis nepasipriešino rimčiau ir po pirmo seto matėm, kad tai yra galimybių ir tai iš tikro būtų mačas dar labiau Portugalams sunkesnis. Na, bet yra kaip yra. Džiugina Medardo progresas ir tikėsimės, kad jis dar progresuos ir kas pusmetį mes jį matysim vis geriau žaidžiantį, na ir tai mus džiugins. Ačiū Jums labai, Rimgaudai. Spaudžiu Jums dešinę. Malonu. Šią transliaciją priminsiu, kad kartu su manimi sporto komentatoriumi Ryčiu Kazlausku stebėjo ir Lietuvos stalo teniso asociacijos prezidentas Rimgaudas Balaiša. O šiandien viskas. Baigėsi dvikovos tarp Lietuvos ir Čekijos moterų rinktinių, baigėsi dvikova tarp Lietuvos ir Portugalijos vyrų komandų. Deja, lietuviai vyrai ir lietuvės moterys pralaimėjo savo dvikovas. Lietuvės beje dar neprarado visų galimybių patekti į aukštesnį championships etapą. Norint ten būti, reiks kovo 7 dieną Serbijoje įveikti serbes. Savo ruoštų lietuviai vyrai jau kiek anksčiau prarado galimybės žengti aukščiau. Taigi lietuviai varžysis challenge etape. Tiesa, mūsų šalies sportininkų dar lauks dvikova dėl garbės taško su Ukrainos nacionalinė komanda. Taigi šiandien tiek. Mes atsisveikiname ir linkime geros savaitės. Iki, mėlyjei. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos.